Optibet, lo scimo automati, la žybos, ruletti, kortų lošimai. Optibet? Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kągi, sveiki, dar vienas podcastas jūsų ausise, jūsų ekranuose. Ką ir žadėjom anksčiau, tarp sezonių, kai nebus ką kalbėti apie Optibetą lygą, kalbėsime kitomis temomis ir na, tokia mūsų kaip ir staigmena, podcastas kalbina. Turėsime pašnekovų iki pat sezono pradžios, kuriuos kalbinsime, su kuriais diskutuosime ir stengsimės jum kurti toliau įdomų turinį. Tai visų pirma, pirmasis podcastas kalbina, kartu su manimi Luku Gintautu ir Arūnu Klimavičiumi, šiandien turime geriausią 2015 metų Lietuvos futbolininką Luką Spalvį. Sveiki, sveiki, labai. Nors ir tikiuosi, kad mes kalbinam, bet tikiuosi, kad futbolininkai ar kiti svečiai pas mus pasakos. Tai norisi to formato laisvesnio ir su Luku čia važiavome kartu, tai nuo pat centro, kurį paėmėjau, tikrai. Labai linksmai pakalbėjom ir tikrai bus įdomių istorijų, todėl nieko nelaukdami pradėsim. Visų pirma, iš kur jūs pažįstame? Jūs žaidėt kažkur rinktiniai kartu? Rinktiniai žaidėm, mes žaidėm rinktiniai, gal ir Rūnas. Baltijos turė, pirmą kartą aš su Luku susitikau, aš jau ten į karjeros pabaigą ir girdėjau, kad na, tada Danijoje tu žaidimų šį įvartį, aš nebuvau matęs ir man tada rinktiniai mes žaidėm su Latvijai. Su Estija Klaipėdoje, pabaltijo taurę atsimenė, Palangoj stovyklo ten buvo tokio fantastinė. Karšto atsipelinė visios. Jo. Tai antrą vietą užėmėm tada ir man tikrai, nu, futbolinką man tikrai užtenka pamatyti tikrai ten 30 sekundžių ir supranti, bet Malukas ten kabinosi, ta prasme, matės, kad aukštam lygmenį žaidžia ir yra tikras... Ne tai, kad stulpas, bet ten... man labai daug, tikrai tada įspūdį padarė, ta prasme, užskaičiau tai kaip futbolininką. Ačiū. mūsų tinklalaidės pavadinimas podcastas susideda į žodžio podcastas ir podcastas. Ar gavai nuo Arūno per treniruotę kokį podcastą rimtesnį? Ne, aš vat, iš tikrųjų ir galvoju, kodėl čia taip kisai vadinas, tu vat Instagram'e nerasdavau. Ne, Arūnas... Varsidėjai viską. Ne, Arūnas buvo geras gynėjas. Per teliką, pamenu, žiūrėdau dar, kai jaunas būdavo. Kai smagu buvo, kad turi susidurti. Jo, prieš porą savaičių, turbūt pirmą kartą ir mes pakalbėjom, bet tai va, buvom mieste susitikę, sėdėjom ir kaip ir sakau, tikrai tavo istorija tikrai yra įdomi. Kilo mintis, jo tikrai istorija įdomi ir galbūt ir jauniem futbolininkom kažką ir gerąją prasme, ir blogąją tų traumų, ir tikrai Lukas tokia, sakyčiau, spalvinga asmenybė. Ir ta, tie interviu kartais laikraštyje, kur perskaitai, galbūt neatskleidžia ir matau, kai kurių aš pakalbėjęs su juo dar daugiau, ta prasme, suprantu, kai kuriuos niuansus, gal kai kurie kiti, kurie nežino. Bet ir šiaip Lukas toks gana retas svečias žiniasklaidoje. Tų interviu tikrai aš verčiau archyvus bent jau Lietuvos žiniasklaidoje, tai iš vis kas labai mažai. Kas 4 metai, kažkur buvo 21 metų interviu, paskui 16 Bet tas 21 jisai nebuvo Lietuvos žiniasklaidoje. Danijos, man atrodo, teisingai, Danijai davė interviu. Jo, Danijai, man atrodo, jo, paskutinį laiką iš vis labai įrašė ir iš 15 minučių, ir iš Delfi, bet nebuvo gal to noro kalbėti ar kažkaip, nes visiek, žinau, ten vienai pasakai, ten būna ar kitai parašo, tai nemačiau ten labai... Nekarpysim tavo, čia žodžių nedėsim kitų į lūpas. Tiesiog, nebuvo gal tos ir nuotaikos ir kažkaip to tikslo čia kažką kalbėti, nes nelabai pats žinau, ką sakyti. Tai... Aš atsimenu pats, kai dirbau Futbolas LT portale, prieš kokius turbūt 5-6 metus esu tau rašęs, ten tu traumą gavai. Ir... Ignorą šovėl? Ne šovė ignorą, bet aš tada klausiau, kokia situacija dėl traumos, tai... Tu dar ale nieko nežinoji ir sakei, Dievas žino. Tiesiog. Tai gerai, ką Lukas... Čia kai raišiai buvo matyt? 2016, tai čia turbūt dar Alborgė ir turbūt... Ne, jau gal ne Alborgė. Ne, čia Lisabona. Čia jau Lisabona, čia Lisabona vasarą. Jo, 2016 bus jau Lisabona. Gerai, prie to viso pereisim vėliau, bet tai dabar turbūt pirmas klausimas, ką Lukas Spalvis veikia šiuo metu? Šiuo metu, geras klausimas, šiuo metu sėdžiu su jumis. Ne, iš tikrųjų nesenai grįžau iš Vokietijos. Nieko daug neveikiu, iš tikrųjų negaliu nieko įdomus papasakoti. Pats dabar taip mastau, ką daryti.
Bet pajamas gauni kažkokios, teisingai? Nu, tai gaunu kažkur kažką ten biškai. Į minusą negyveni, tai? Nu, tai gyvenu, gal irgi ir minusą biškai, bet... Jo, dabar pats sprendžiu, ar mastau, ar dar verta bandyti žaisti, ar jau neverta. Tai nežinau, dabar net negaliu atsakyti, ką čia labai veikiu, nieko neveikiu. Jeigu atvirai, nieko neveikiu. Tai kas nėra gal labai blogai? Ne, vis tiek kažkaip trūksa kažko... Nežinau, ir Vokietijoje ilgą laiką nieko nedariau, nes ten su klubu buvo nesusipratimai, sakykim. Tai, sakau. Bet kas mane, nu, sakykim, tai džiugina, va, sakykim, ta Vokietijos socialinė sistema, kad, na, minėjai, kad, ta prasme, tau, po to, kaip tu baigiai futbolą, tau tikrai moka didelius pinigus, kaip čia, kad esi bedarbis, teisingai, kaip čia pavadinti? Jo, yra ta sistema, Vokietija tikrai apdrausta ir tas pats invalidumas, jeigu nusprendė, nu, ką reiškia nusprendė, jeigu dėl traumų nebegali žaisti, ta prasme, yra, esi apsaugotas, yra, ta prasme, keliai padaryti, kad į ateitį, kad tau padeda draudimas, ten išmokti naują profesiją ar dar kažką. Apmoka netgi taip? Jo, netgi apmoka. Tarkim, eini kažkur dirbti ir darbdavė sakai, aš dirbsiu tau nemokamai, tu tik mane išmokėk. Man okay. Iš kitur mokyti. Tu realiai, į Lietuvos klubą gali nueiti, sakyti, aš būsiu ten sporto administratorius, sporto direktorius, o tau algą mokės, sporto klubas, o Vokietijos. Jo, vokiečiai tu algą mokės. Jo, panašiai, va tokie dalykai. Iš tikrųjų pats nežinau niuansų visų, kaip ten yra, ar galima ir užsienį, ar tu privalai ten Vokietijoje mokytis, tada ten tos naujos profesijos, šito nežinau. Sakau, dar neapsisprendžiau, kaip ką daryti, bet jo, esi apsaugotas, ta pačia yra... Pavyzdžiui, dabar, kaip aš nustraukiu sutartį, yra tas pats, kaip, nu, bedarbis esi. Yra tos pačios pašalpos, kurios tikrai priklausančios, nu, kiek uždirbai, kiek mokesčių mokėjai. Tai, sakau, ir ten esi apsaugotas, nu, neliksi be nieko, ta prasme, yra ta sistema gera Vokietijoje tikrai. Tai, Lukai, galima pasakyti, kad tau, sakykim, galbūt finansiškai nelendant į sumas, neapsimoka žaisti paskutinėse lygose komandose, nes tu didesnės pajamas gauni iš Vokietijos? Aš manau, ir aukščiausias neapsimoka. Ne, aš aukščiausias pasijos komandas. Ne, ir aukščiausias neapsimoka. Ai, supratau. Ne, nu jo, jeigu grubiai tariant, tai nešvedinė, jo. Man iš finansų net neapsimoka žaisti. Bet tu mastai dar apie kažkaip bandymą, grįžimą. Jeigu žaisi, tai tikrai iš meilės bandyti žaisi, bet aš sakau, esu tokiam, nežinau, pats nesu neapsisprendęs, vis tiek jau kiek praėjo, 3 metai galiu, daugiau matyt, ir pats nežinau, kada čia virš 3 matyt, jo. Nežinau, vis tiek galiu grįžti bent jau kažkur panašiai į tą lygį, kur aš buvau, kom aš realiai abejoju, nežinau, nes nu, ta kelia būna ir skauda šiaip dieną, vat būna skausmas ar žiemą ypač skauda. Tai nežinau, ar tikrai verta čia draskytis, daryti, kad dar, tarkim, žaisti lygoj tenais, nežinau. Pradėti nuo lygos, bet jo, bent jau pradėti. Ar aplamai ir dėl sveikatos, ar kad nebūtų, nu vis tiek, kažkada ir 50 metų bus, taip. Kad nebūtų ten visiškai, nes, nu, daktariai yra sakę, kad ten jau tavo kelius tikrai, kaip tavo metų jau gali 10 pridėti, atrodo. Mhm. Ta prasme, ir iš tos pusės, nežinau, ar labai čia verta. Ką, gal turbūt galime pereiti prie šiek tiek, sakykim, linksmesnių temų, ar ne? Gerai. Pats futbolininko kelią pradėjai Vokietijoje, ar ne? Jo, Vokietijoje pradėjau. Iš tikrųjų net nežinau, kur aš kada jį pradėjau. Kadangi mama žaidė rankinį profesionaliai, tai nenoriu simuliuoti, bet jau daug kartų sakiau, ar 5-6 metų įsikrausim į Vokietiją. Pakeitėm keletą miestų, Leverkusenė gyvenom, Frankfurt Oderį gyvenom, po to prie Šveicarijos sienos tenais tokiam kaimelį. Kur buvo geriausiai? Nu tai Leverkusenė gyvenom, man buvo 7 metai, ką žinau, ten buvo geriausiai. Gyvenai tiek. Pamenu, buvau Leverkuseno varžybose, tada nuėjęs, kad buvo fantastika, nu 22 tūkstančiai tilpdavo, neatsimenu prieš ką žaidė, bet tikrai buvo labai spūdinga. Jo, gal po to Frankfurt Oderį pagyvenom jau į, nu, sakykim, Bazelį persikrusim, Vokietijos pusė, bet jau prie pat. Tai gal va tenais, tai primčiau biškį pradėjau žaisti. Žaidžiau ten tokiose vietinėse komandose, o po to 16 gal metų suderino, aš net nepamenu, nenoriu sumiluoti, nežinau, kas man suderino, bet peržiūrėjai Freiburgą. Ten numanės buvo 70 km.
Nuvažiavau peržiūrą, kažkaip ten visai lik patikau, dar kartą atvažiavau peržiūrą ir galų gale priėmė mane, ten buvo tada U17, tarsi, tai va, tenais metus atlošiau ir tada buvo Christian Streichis, tarp kitko dabar yra pagrindinės komandos treneris, jisai buvo tada jaunimo kaip ir koordinatorius, nu, vien žodžiu, jisai ten labai daug spręsdavo, tai irgi pamenu, buvo taip, kad treneris manęs gal net nelabai norėjo tada, U17, bet jisai vat pasakė, tu imsi. Tai vat, taip, kad mane turėjo paimti. Ir buvo tų kuriozų tokių, kad pavyzdžiui, kai geriausiai žaidėjai U17, nes jisai tada treniravo U19 ir buvo tas direktorius senais to jaunimo centro. Ir kai būdavo ten, nu, geriausiai, tarkim, leidžia su vyresniais, nu, ta prasme, treniruotis. Ar tie, kurie pagrindė, ten žaidžia U17, ta prasme, Bundesliga, mes iš tikrųjų per pusę Vokietijos keliaudavom jau 16 metų žaisti tas rungtynės. Tai buvo toks, kad paimdavo visada vieną U19 ir mane, nors aš net U17 startė nebūdavo, tai, bet man leisdavo su U19, nes nu, kažkaip patikau matyti, nežinau. O tai nebuvo tada iš, nežinau, iš to pačio trenerio, iš tų žaidėjų kažkokių kreivų žvilgsnių ar kažko? Tai niekam nedaug. Žiūri kiekvienas kaip nori, niekam čia neįdomu. Bet jo, nu su tų trenerio aplamai aš kažkaip nuo pirmos iki paskutinės minutės nesutariau, ta prasme, tai nelabai ten ir buvo. Ką žiūrėt, ką šnekėt. Bet tu lūkai tai, kad jau vaikystė esi geresnis negu kiti, ar nu, mane ten, pavyzdžiui, paskutinį rinkdavo, komandos rinkdavo, ta prasme. Jo. Ne. Jaučiau gal, vat, kai tada tam mieste, Weil am Rhein toksai yra, žaidžiau, tai jo, tam lygį jaučiau, kad tikrai... Geresnis. Jo, esu ir su vyresniais jau žaidau, kai atėjau į Freiburgą, nu, ta prasme, susilyginau. Ta prasme, iš to geresnio tapau vidutiniokas, ar net gal biškim... Labiau ją pačią. Bet jo, tada jau buvo tas momentas, kur jau kažkaip galvoju, gal čia iš tikrųjų gali kažkas gautis ir šiaip, nu, visą gyvenimą tą futbolą žaidžiau. Jo, nu, prasidėjo ta kelionė visa ilga. Bet įsivaizduoju, tenais Vokietijoje ar ne tokiam Freiburge, tai konkurencija milžiniška turėtų milžiniška, būti. Jo, buvo tada ir daug, su kuriais žaidžiau dabar. O yra pavardžių, kurie, nu... Neatsimeni, su Ginteris, Ginteris, su Ginteris žaidžiau, Matijas Ginter, kur dabar žaidžia Gladbachai, rinktiniai Vokietijos, yra keletas žaidžių. Tu geresnis buvo ir jis? Ne, jis buvo geresnis. Jis geresnis. Labai, jis, aš kiek žinau, jisai, nu, nenori simuluoti, jis jau nu U12, tarp kito mano brolis dabar Freiburgė žaidžia. A, jo? Jo. Tu pilietybė? Ne. Ne? Bet galima suderinti, gal irgi dabar, ta prasme, Freiburgė pradėjo žaisti. Ir tas Ginteris... Kiek metų, broliai? 11, ne, 12, bus 13, nenori sumiloti, jeigu mama žiūrės. jo, ir jie, marodas, nu U12, jie tik pradeda, nes brolis žaidė Bazelį ir tada perėjo į Freiburgą, nes jie tik nu U12 daro. Nu, bet esmė, kad Ginteris, marodas, nu U12 ir viską pražaidė Freiburgį. Jis kaip pradėjo, aš kiek žinau, ir visada su vyresniais. Tai jeigu U12, jau su U13, nu visada su vyresniais nuolose. Jo, jis visada buvo, yra dar daug tų pravardžių, kur... Sebastian Kerk, nu, kur antroji lygoje lošė, trečioji ten, nu, ne žvaigždės, bet, ta prasme, daug kas iš ten, aš kiek pamenu, dabar iš futbolo gyveno, sakykim. O, Lukai, dabar ta diskusija vyksta, va, sakykim, kad ar išvažiuoti, ar Lietuvoje pasilikti, ir va, tu va, praėjai tą visą sistemą, kaip ir Vokietijoje, ir kaip tu manai, ar tu tuo tapai dėl to, kad praėjai tą vokišką sistemą, net ten aš esu skaitęs apie tą vokišką sistemą, ten tikrai pastovi talentai auginami. Ar dėl to, kad tu iš savęs buvai stiprus individualiai, gal su charakteriu, kartais tas charakteris pamaišydavo, tau padėdavo, bet ar tu manai, kad jeigu Lietuvoje būtum įtreniravęs, būtum tą pasiekęs, ar manai, kad tave išugdė Vokietijos sistemą ir tavo tas... Jo, labai sunkus klausimas, iš tikrųjų, nežinau, ką reiškia ta sistema, aš tarkim, iki 15 metų... Tu jau tai sistema, ten kažkas auginami, tikit... Iki 15-16 nejaučiau, iš tikrųjų, nežaidžiau, ten, ta prasme, klubas buvo 6 lygo žaidė, o aš tiesiog jaunime žaidžiau. Ten, ta prasme, treneris būdavo policininkas, vakare mus treniruodavo, tai tokia ir sistema, ten, nu, laisvalaikiu, ta prasme, laisvalaikiu, nu, žaidė ir tiek, tai nepasakyčiau, kad kažkokia sistema, vat, nu, to momento, kai atėjau į Freiburgą, vat, pamačiau, kas yra... Sistema. Ta prasme, aikštės, visokie testai tenais, aš kito niekada nedarydavo, ką sako, čia eik iš tanginę, ten testai kažkas, ką iš čia darai. Ta prasme, va tada pasijuto, kad, nu, profesionalus klubas. Jeigu, aš įsivaizduoju, jeigu tu, aš ketėjau 16 metų, jeigu tu ateini 11 metų, va, kaip mano brolis, ir aš žinau, kaip jie treniruojasi po 4 kartus, žiūri, testus daro, ir jeigu tu visą tai, nu, 11 metų darai,
va tokiu lygmeniu, kaip va dabar daro. Nu, tai mano Lietuva čia... Tai va, brolis, dabar tu gali sakyti, kad tavo brolis dabar yra dabar, toj sistemoje. Jis pradėjo, jo, jis pradėjo dabar toj sistemoje, va dabar antrį metą eina. Ir aš kiek va žinau, kaip treniruojasi ir žaidžia. Ir pat žiūrėjau, ta prasme, jie nu pat mažens turi sistemą. Aš kiek žinau, Freiburgo, pavyzdžiui, U17-U19, pavyzdžiui, antros komandos, jie tą pačią schemą žaidžia. Ta prasme, jau moko nuo 17, mūsų žaidimas toks. Ten presinguojam ir viskas. Ir tu perini į kitą lygmenį ir tu taip pat žaidi, nesikeičia. Treneris ateina ir treneris, ta prasme, jau žino, kaip... Nesugalvoja futbolininką naujos pozicijos. Jo, jo. Yra vat, nustatyta, mūsų braižas toks, ir jie vat, numažens, eina. Ir aš įsivaizduoju, jeigu tu nuo 11 metų, vat, kai Ginter tas pats, nematys Ginter, jisai praėjęs nuo 11 iki pirmos komandos. Nu, tai čia tokia sistema čia Lietuvoje, tai čia dar už 20 metų nebus. Ta prasme... O Lukai brolis kokioje pozicijoje žaidžia? Polėjas. Polėjas. Supratau. Taip. Ką, Lukai, klausimą. Aš dar turėjau tokį, va, kai užsiminėjai, ar ne, brolis treniruojasi 4 kartus per dieną, sakei. Ne, per savaitę. Kur, ai, per savaitę, ne, pagalau, per dieną. Lukai. Stop. Ne, savaitę. Jo, tai... Lūkai, klausimą apie NFA. Tu turėjai ir patirti nacionaliniai futbolo akademijoje, dabartiniai B1. Man tai buvo akademija, tai, dabartinė kas? Dabartinė B1, vadinasi B1 akademija. O kas yra? Vėliau papasakosiu. Tiesiog pakeistas pavadinimas, kita sistema. Gavom klausimą, kodėl spalvio nuotrauka kabo NFA, jeigu jis ten nežaidęs, bet aš radau viename tavo interviu, kad tu ten nesi buvęs kažkiek laiko. Patekai ten, taip? Jo. Buvau, iš tikrųjų, buvau akademijoje, buvau, toj paskaičiuosiu, labai tiksliai 6 ar 7 mėnesius, kol supratau, kad čia nieko nebus. Jo, buvau tada, istorija išties buvo, jokinga, nežinau. Tada iš Vokietijos, iš Freiburgo išėjau, po tos realiai tik metus atlošiau ir tada tas treneris tais pačiais metais, kur paskui perėjo pirmą komandą. Aš turėjau eit U19, jisai perėjo pirmą, tai taip ir keliai... Supratai, kad šansų negausiai. Jo. Ir tada, nežinau, kažkaip baigiau mokyklą tada pagrindinę, ten ta, kur Vokietijoje 9 klasės, ir tada jau kažkaip turėjau spręsti, ar toliau mokytis, ar žaist futbolą, ar ką daryti iš vis. Tai vat kažkokį rytą atsikėliau ir sakiau, skrendu į Lietuvą. Tu žinojai, kur skrendi, ar tau paskambino kažkas? Nu, tėtis gyveno Lietuvoje, mama Vokietijoje ten. Tai aš vat kažkaip kažkokį rytą savaitę mašiau, atsikėliau, sako, skrendu pas tėvą į Lietuvą. Tai vat. Ir ne fan, nuvykai taip? Ne, atskridau ir tėvas sako, nu, kad... Čia kiek tau metų buvo? 16. 16. Man rodot, kas 16-17, kažkas taip, ir atskridau, ir tėvas sako, nu, ką dabar. Iš tikrųjų, tiesiog grįžau ir sakau, nieko, nu ką, sakau, kur čia, ką, futbolą gal pažaist, kur galima. Tėvas toks, nežinau, tu ką, tada buvo dar federacija, ne kur dabar, o buvo tas senas pastatas. Seno stadiono nugriauto Žalgirio, prankampo. Jo. Ir tėvas sako, nu, reikia čia pasidomėti, tai vienas žodžiu taip ir pasidomėjom. Nuvažiavom tiesiai į federaciją, užėjom į pas Žutotas tada, ar to Tautkus gal buvo. Aha. Tautkus Purgas valgė, man rodas. Ne. Tai tiesiog tiesiai užėjom į tą federaciją, sakom, va, sunus, va, futbolo nors, kur važiuot. Tada, aš žūt, nenoriu meluoti, koks treneris buvo, Žutotas gal? Man rodas, Žutotas buvo tada treneris. Taip, gali būti. Jo, jis sako, nu, ir kur tu žaidėjai, ką čia, nu, parodžiu, čia ta Freiburgo, sako, o, kažką, nu, tai tipo į Kauną važiuok. Nu, tai aš tą Kauną nuvažiavau, ten tą akademiją pasinavau, nu, ir priėmė. Tai va, tokia... O tiesa... Ir ten tos... kitas planas prasidėjo. Jo. O tiesa, kad Stankus sakė, kad iš tavęs nieko nebus, o pats pirmas, kuris paskambino, kai pasirašė su Alborgu, atsius nuotrauką. Nenoriu dabar čia apšneikinėti. Negali paneigti, teisingai. Paneigsiu, aš nieko neneigsiu. Gal netiesiogiai jisai man skambino, bet... Nes telefoną mes... Bet tau nelabai patiko ta aplinka pusę metų tas... Aš buvau pusę metų viskas, ta prasme... Nebuvo. Tais laikais, ta prasme, Lietuvoje gal nebuvo ten ir taip blogai. Ta prasme, vis tiek buvo ta sistema, tas mokykla, treniruotis po 2 kartus ten ir į savaitę būdavo ir kelios dienos po 2 kartus treniruotis. Nebuvo, ta prasme, aš nesakau, kad taip blogai, bet kad ten labai įspūdingai irgi nebuvo. Bet aš atvažiavus iš Freiburgo jau turbūt. Jo, ne, tai nėra ką lyginti ten, ta prasme, jo. Pamatyti tą gardą ten, ne? Jo, na, jo.
Nu, yra kaip yra. O tai gerai, iš NFA tu išvežiavai, kaip tu, kas tai išvežiavai? Tai va, čia istorija, galim dabar visi ruoštis. Istorija labai kurioziška ir aš realiai nežinau, jeigu nebūtų taip atstikę. Ar aš, taip, būčiau iš vis tą tokią karjerą padaręs, kurią, tarkim, iki dabar padariau. Tiesiog atvažiavo, aš kaip supratau, skautas. Aš po to įsiaiškinau. Bet... Čia lietuvis, užsienietis? Užsienietis. Iš Brazilas, tarp kitkas, man rodas, Brazilas. Atvažiavo skautas, bet jisai ten lyg ir treniravo tos mažesnius. Ar... Nesuprasi, ką veikia. Aš iki šiol nežinau, kas jis veikia. Aš po to supratau, kad jisai yra skautas. Ir jisai kažkada atėjo ten tokį dėmį, buvo 3-4 aukštai gal, ir buvo ta salė tokia gale, ten kortelika pažiūrėt visą. Ir jisai užėjo ir sako, aš jį vokiškai kalba, žinai. Nu, aš sakau, aš taip, žinai, jisai iš Berlyno, aš tik po to žinau, iš Berlyno žadėjau. Sako, a, tai tu vokiškai kabėjojo, sako, tai kaip čia, kur Vokietijoje žadėti? Nu, pašnekėm. O jisai toks, jis buvo toks, nu, Brazilas, gerai, jisai vokiškai kalbėdavo, bet, nu, labai blogai. Jis toks, a, ten. Ir vien žodžiu, jis po to taip kažkaip įskirimus, gal po 3-4 dienų ateina, sako, ne, nu, bet sako, tu tai geras žaidėjas. Nesvokiškai kalbėt. Jo, sako, nesvokiškai, nu jo, sako, su jums kalbėt galima kažkaip, va, tu maladės. Aš čia turiu, va, agentą, aš jam pasiūlysiu tave, nes, nu, vis tiek, tu maladės, sako, va, iš bendravimo, žinai. O tikrai ne vienos treniruotės nematė mūsų, ta prasme, beleka. Ir jo, ir, nu, ta prasme, su jo labai buvo sunku susikalbėti, jisai tikrai sunkiai, vokiškai, ir toks nepatikimas labai. Ir jisai kažkaip, šiaip ne taip, iš tikrųjų, tą agentą kažkokį atrado. Tai, vokietį, tais laikais, ir kažką ten bum, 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 tas agentas ten, aš nežinau, gal jis irgi ten tas kaltų nelabai pasitikėjo. Vien žodžius, vieną dieną, iš tikrųjų, su to agentu susiskambino. Ir tada jisai kažkaip vėliau man suderino peržiūrą Berlyne, Hertos. Herto Berlyne suderino jo. Tada buvo tas laikotarpis, kai turėjau išėti iš akademijos. Jie ten pradėjo su tom išpirkom kažkokiam, sako, ką aš jau šnekai. Treniravimo kompensaciją. Jo, sako, nebesveiki, žinai, nu jau tą šią padiraktą, sako, imk, aš einu, sako, tai čia popieriai, sako, kokie popieriai, kur čia nieko nesirašyta, ta prasme. Tai va. Ai, tu nieko nebuvai net pasirašęs, ne, kur tai, viskas, sako, tai čia tu mes, sako, gerai, nu, ta prasme, aš iki šiol nesupratau. Tik pamenu, kad buvo parduotuvė akademijoje apačioje. Batus, mes ten galėdom ar 200 litų tais laikais turėdom, batukos galim pasimti. Tai aš salės kažkokius turėjau stankus, sako, kai šiau gražink tos batus. Aš tos batus gražinau. Tai va, batus gražinau ir išvykau į Vokietiją. Prie Vokietijos pereisim tuoj pat, bet dar pabaigiant ties NFA, tuo metu, kai buvai tuos 6 mėnesius, kas dar buvo akademijoje iš tų žaidėjų, kurie dabar, nežinau, galbūt yra pasiekę, tarkim, rinktinės lygį, ar... Tai buvo. Gratas buvo tas pats. Buvo toks Džiugas Petrauskas, labai gaila girdėjau, nes jinai nusižudė. A, čia iš Panevėžio tas, ne? Jo, taip. Aš tap kitkos, jo marodos, net kambarį gyvendavom. Galvoju, Dabkus buvo? Dabkus buvo metais vyresnis, jis marodos, kai aš atvažiau, jo nebebuvo, jis į Izraelį jau žaidė. Jo nuotrauką jau kabėjo. Aš pagal nuotraukas dabar bandau prisiminti. Aš vat gal, ne, 93 ten buvo Aurimas Vilkaitis marodos, bet jau irgi nuotrauką kabėjo, mes jo nebuvom. Tai aš galvoju, iš 94 mes ten kaip ir vyriausia buvo marodos. Tai aš dabar... Tai iš esmės jūs ten jau kaip ir ruošiatės beveik tam, jo, mes tam čempionatui Lietuvoje vykusiam U19. U19, tenais tas pasirašymas buvo. Mes ir vyriausiai buvo, man rodos, jo 94, tai dabar galvoju, kas dar buvo. Gratas buvo. Girdvainė irgi nebuvo, jis vyresnis buvo 93. Tai vat nesugalvoju, jūs man padėkit. Tai va, čia sekant ir klausimas, nes jį nori, pamirš kažką, žinai. Jo, bet žin, po tiek metų čia yra natūralu. Tai natūralu turbūt po tiek metų, bet būtent tas U19 Europos čempionatas, nu ten jis tikrai buvo tokia, kaip sakykime, euforija ir tikrai geri rezultatai, bet jeigu dabar pažiūrėtumėm iš tos rinktinės, na tikrai nėra daug futbole likusių ir rinktinį žaidusių. Prasme, ar tai pasikeitė po kažkokio laiko, nu, ar... Nes, žvaigždėmgi netapot, iš tikrųjų, nes, nes tikrai, tame Europos čempionate, ar ne, gerai, jis įvyko Lietuvoje, tai žaidėm kaip ir šeimininkų teisėm, bet nu, tie rezultatai, nu, visą laiką kovojot, ar ne, ten su Nyderlandai, su visais, ir tikrai atrodė, kad va šita rinktinė tikrai gali užaugti ir pakeisti nacionalinės rinktinės žaidėjus. Aš manau, kad nebuvo, mes tikrai ten, kaip sakoma, suvalgyti visiškai, ir aš kiek pamenu, bet aš manau,
kad iš tos rinktinės, aš manau, buvo labiau ta tokia momentinė euforija tokia gal, kad, nu, ir ta prasme, kiek žiūrovų būdavo, aš pamenu, wow. Aš buvau, aš stebėjau gyvai. Rinktinės tieks net neįdavo, nebent ispanai atvažiuodavo. Ta prasme, vos nepilnas tas... Taip, Dariaus ir Girėno stadionas. Ta buvo ta tokia euforija ir... Nežinau, iš tikrųjų gerai pasirodėm, dar pamenu, kaip nepamiršiu niekada, treneris Antanas buvo Vingilys prieš Olandus, kaip žaidžia Marotas, 2-3 pralašėm ir taip. Paskutinę sekundę gavom kampinę, o mūsų buvo visas varžybas lygias laikom ir 9-5 kampinį įmušėm ir buvo taip, kad mes gavom jį. Tai taip, ir pamenu, Rūbnį dar susirinkom, jo, pavyzdžiui, Rūbnį surinkom ir treneris sako, nu, sako, tikrai, fantastiška, viskas gerai sužaidėm, sako, tik mes turėjom įmuštą paskutinį, o ne mum. Bet jo, aš manau, tikrai prieš Portugalus sada ir skaitom, įmušėm 4 įvarčius per 3 rungtynės. Ta prasme, tais laikais, wow. Nu, lietuviams apskritai sunku mušti tuos įvarčius, tai ten 0-0 džiaugės, bet kad tas pliusas yra, kad tu bandai atakuoti ir tuos įvarčius mušti, nors ir gal daugiau gauni. Kur prieš Olandus irgi 2-0 atsilikinėjom ir išlyginom, tai aš, ta prasme, aš pats netikėjau, kad, nu, taip, ir stovi, wow, mes galim. Ta prasme, aš manau, tas pirmas rungtynės daug davė tada ir kitom, aš ne, Portugalais dar žaidėm ir... Neatsimenu, aš irgi. Dar kažką. Niderlandai, Portugalai ir dar kažkas buvo, jo. Serbai gal ne? Ne, serbų ne. Nebuvo. Serbai tapo čempionais, ar ne to turnyro? Jo, jo. Lukai, po to, sakykime, čempionato ten tikrai gratas žibėjo, va, tu vokiečių sistemoje buvai. Kaip tu matai, manai, jam reikėjo važiuoti į Vokietijos Stuttgarto komandą? Ar nebuvo verta? Nebuvo verta. Nebuvo verta. Aš jau tada Danį žaidžiu. Tu nekalbėjot, jūs neskambinės tada? Aš kalbėjau. Aš galvoju, aš jau tada Danį lašiau, ne? Jo, man rodos. Aš kalbėjau su Gratorimas, aš pamenu, kaip buvo tas pirmas kartas, kai mūsų rinktinę pakvietė, tai buvo dar prie Lazlo, buvo treneris. Sambalo. Ir tai buvo prieš Lichtensteiną, Marijampolį. Ir mes tada vienam kambarį gyvenom ir jiems buvo ta... Pasiūlymas. Jo. Ir aš man sakau, žmogau, ir aš tiksliai nežinau, kuris dar turėjo pasiūlymą, bet man rodos, ar Ispanija, ar Portugalija, kažkur. Ir aš kadangi, nu, Gratas toks vis tiek, toks smukutis, sakykime, toks nesudėtas labai stipriai, ir aš jam tada sakau, suvalgys tave Vokietijoje, ta prasme, nes Vokietija yra ta konkurencija, tu atvažiuoji, jeigu naujas užsienietis atvažiuoja, tai jis tau nedraugas, jisai tu priešas, ta prasme, jisai atvažiavo tavo vietą. Apsakyti turbūt sakoma, kad Vokietijai sunku surasti draugų, labai ne? Sunku, jo, ir sunku, iš tikrųjų, ir pas mus tai būdo, tik koks naujas į peržiūrį ateina viskas, ta prasme, nedraugas, tai priešas, jisai va taip jie žiūri, jisai mano vietą nori žimti. Ir aš tada gratis sakiau, gal jam geriau, nes vis tiek techniškos jisai būdo, tikrai technika pas jį fantastinė ir dabar tikrai nelietuviško brožo tokio, ir aš jam tada sakiau, gal Portugalija ar kur ten Ispanija. Nu, ta prasme, ten kur žaidžia. Tai va, būtent su Ispanija jis dar ir žaidė. Portugalija, Niderlandai ir Ispanai buvo jūsų grupė. Jo. Tai va, aš jam sakiau, važiuok ten kur žaidžia, nes Vokietijai ten kovoja gal labiau tokie. Nu, bet aišku, jam buvo spręsti. Tarp kitko, va, dar noriu pasakyti apie Džiugą Petrauską. Aš žinau, kad mano agentas jį buvo į Hoffenheimą išvežęs. Ir jis vos nepraėjo į Hoffenheimą tada. Į antrą komandą jį būtų paėmė. Jo, va toks prisiminęs, kad net ar okay. Per agento kitą draugą. Nu, vien žodžiu, žinau, kad jis buvo Hoffenheimą peržiūrė ir tikrai gerai pasirodė. Tai va, ten irgi labai labai mažai trūko, kad žmogų būtų paėmė ir aš manau, jeigu būtų jį paėmė, jis būtų irgi tą futbolo kelią nuėjęs. Dar apie Gratą. Jisai žibėjo tam U19 čempionate. Jo. Ten 3 įvarčius, ar ne, ir buvo rezultatyviausias galų gale. Jo. Nesijautėt rinktiniai tokie šone, sakykim, nes visi tada gratas. Nu ką, ne, nežinau. Nebuvo to. Nebuvo, ne, džiaugiamas. Ta prasme, nu, jisai žaidžia, kad įmuš, nu, tai ką, dabar pykti, kad įmušė. Ne, nebuvo tikrai tokio, viskas. Labai buvo, kolektyvas geras buvo, tikrai sutardavom visi gerai ir, nežinau, nebuvo ten kažkokio. Optibet, lažybos. Optibet, lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Minėjai, kad tada iš NFA išvažiavai į Berlyno Hertos peržiūrą, bet galų gale atsidūrė į Danijoje. Tai... Jo, tai čia dar... Kur čia ta kelionė tai tarp istorija, Hertos peržiūros? Ir... Ne, buvau Berlyne peržiūrą, iš tikrųjų irgi neblogai pasirodžiau. Tada tarp kitko tas agentas suderino, aš su autobusu važiavau iš Vilniaus į Berlyną ir sakiau, kad būsiu 7. Agentas gal suprato, kad 10 ten. Nu, jis nelabai tada, jis nebuvo, jis nekalbėjo, ne? Jis dar nebuvo agentas, prasme, aš atvažiuoju ir sėdžiu statį 7 ryto. Žinai, 17 metų Berlyne nieko nėra.
žiūriu, po 3 valandų ateina, ištynės, nematyt, po to prigėrė, sakė, iš vakarą. Mėjom, ten papusryčiavom, susipažinom, ta prasme, mes pirmą kartą pasimatėm. Ai, tiesiog skambučių buvo, jo, viskas derinamo. Jo, mes tik skambučių buvo ir mes pirmą kartą tą Berlynę pasimatėm, tarp kitko su jo ir visą savo karjerą pradirbom, kaip tada susipažinom Berlynę, dabar 10 metų jau praėjome, 11 galiu toj. Tai va, mes visą karjerą pradirbom kartu ir jo, tada buvo Berlyne, pežai, visai neblogai pasirodžiau. Sakė, pakviesim dar kartą. Tai buvo tas dilemas, aš jau kadangi nesimokiau, iš akademijos išėjau, buvo peržiūrai ir pakvies dar kartą, o ką man veikti. Tai aš tada jau vėl iš Lietuvos skridau į Berlyną, galvoju, nu, skrendu pas mamą tada, ką pas mamą pabūsiu, nu, kol pakvies. Tada vėl pakvietė, ar ne, nežinau, antrą kartą buvau, ne, nebuvau. Sakė, jo, pakvies, po to agentas paskambino, sako, nu, čia žiūrėk, sako, Danijoje dar yra variantas. Nes tas agentas manis irgi nepažinojo, ta prasme, tas kautas beleka pripasakojo ten, jisai po to Berlyne, kai normaliai pasinau, pat suprato, kad, a, nu, jisai pažiūrėjo treniruotis, kad, nu, visai, nu, iš tikrųjų moka biškį ten kažką. Ir tada turėjo jisai gerius ryšius su treneriu Danijoje, Kent Nielsen toks, nu, tada buvo treneris ir jisai sakė, ten gali nuvažiuoti, pasitreniruoti su jais, gal, nu, irgi, kaip į peržiūrą. Tada nuvažiavau su pirmo komanda ten treniruosiu, ten, irgi visai nieko, tai patiko tą, na, ir jie man tada pasiūlė, kad aš tiesiog galiu, jie man duos ten kur gyventi, ta prasme, aš galiu su jais pasitreniruoti, nes ten buvo gal kovo, sako, iki vasaros, jei tu nori, gali čia likti ir pasitreniruoti, tai aš be sutarties, be nieko, ten tiesiog sėdėjau ir su jais treniravausi, ten kartais su jaunimo, kartais su pirmo komanda, jeigu prireikdavo žaidėjo kokio, tai va, kažkaip ten užsibuvau ir kažkaip patiko visai, ir tas miestas toks fainas, ir Ir tada jie man vasarą pasiūlė, sako, metų sutartį. Ten pamenu dar iki dabar, gal 100 eurų Danijai, kas Skandinavijoje gyvenas. tai ant ledų ir ant čipsų va, į mėnesį, bet tik kartą. Ir jie pasiūlė man tada ten jo akademiją gyventi, už 19 sezoną pažaisti. Nu, tai va taip ir prasidėjo, ten įmušiu 7-8 įvartis per tą sezoną, man tada jau pavasarį tada jau buvom stovykloj. Portugalijai, man rodos, ir buvo tas sporto direktorius, ten toks Liungio Jakobsen, jis legendinis, ten labai daug metų. Ir jisai jau, kai buvo pasakęs, kad jisai baigs, ir aš pamenu, Portugalijai man agentas paskambino, sako, sutartį gausiu. Aš net nežinojau, ta prasme, tiesiog su pirma komanda paėmė į stovyklą. Ir jau buvo, po to įsiaiškinau, jie tą popieriai buvo visi paruošti, agentas buvo peržiūrės, tik tiesiog nieko nesakė. Ir Portugalijoje aš tada atsisėdau, mane pasikvietė, tas direktorius sako, nu va, sako, tu esi paskutinis žmogus, o jis ten dirba, aš nenoriu simuluoti, virš 20 metų gal, to direktoriu. Ir sako, su tavim paskutinį sutartį, pasirašau šiam klubą ir viskas. Tipo, tai va, baigiau tada, karjerą. Jo, jis tada, ir jo, jis to vasarį baigė. Aš jau paskutinis sutartis buvo, aš pasirašiau ten 2 metam ir viskas. Nu ir tada prasidėjo ta visa kelionė, ten pirmas sezonas, galiu papasakot, kai pradėjau žaisti, irgi istorija labai įdomi. Pirmą pusmetį, kai pirmoji komanda, tai net nežaidžiau, gal porą kartų buvo išleidę. Ir buvo pasirašymas, o Danijoje pasirašymas buvo tikrai žiūrus. Nes grįždavo į sausio 5 kokią ir būdavo minus 10, minus 15. O pirmas... Tai čia Lietuva? Lietuvos realybė. Ne, baisiau dar. Ir ten vėjas toks, žinot, ten... Nu, o sezonas prasidėdavo kovo 23. Nu va... Ir... 2,5 mėnesio. Jo. Ir... Nes yra kai kur Europai ten sako per 3 savaitės pasiruošė, bet ne Danijoje. Ne, ten buvo tikrai. Ir tas treneris būdavo neleisdavo ten, pavyzdžiui, pirštinį dėtis. Jis buvo toks old school labai. Jis tarp kitko su Danijos čempionas tapęs. Aš tom ketvirtais ar kada? Iš tos, kad... Ne, tai čia 90, jo, kaip jie iš pležo susirinko. Kur Jugoslavija pakeitė. Taip, kur Jugoslavija pakeitė. Jis buvo tada vidurio gynėjas. O Aston Villa žaidė. Nu, toks buvo seno požiūrė, vien žodžiu. Jo, ir buvo taip, kad jau praėjo tas visas pasirašymas, ten viskas gerai, ta. Ir paskutinės kontrolinės Göteburgė. Su laivu plaukiam. Tai buvo paskutinės draugiškas. Ir kažkaip dieną prieš tas antras polės, ar sramavo, ar jam blogą pasidarė, nu, to plaukimo. Nes mes laivu, jam blogą pasidarė, sako, tu žais. Nu, sako, treneris, tu sužaisi, žinai. Nu, ir aš kažkaip, gal paliečiau kamulį, 3 kart, bet 2 įvačius įmušiau. Nu, tai prasidėjo, sako, nu, sako, kitą savaitę turėsi žaist. Nu, ir taip. Pirmas rungtynės starto buvo prieš Brøndby išvykoje. O Brøndby Danijoje nu, tikrai yra mano manimo geriausi fanai. Ir pamenu, jau jie tą aikštę ir buvo 22 tūkstančių, bet nu, jie tokie, ne tai, kad sėdi tie fanai, tokie. Ir nu, tikrai kojas drebėjo visiškai. Išėjau ir pirma mintis sakė, tik neduokit man kamerą. Užsidengt, pirma mintis. Jo, ir būdavo, žinau. Ta prasme, užsidengt rungtynės. Net nesisiūlydo tyčia, tai pasidengdavo, kad nedo, tai tikrai, kas skamba jokinga, bet nu, jo, bet kažkaip irgi asista ten iš tanką, ai, kažkaip
pramušiau, atlaikė vartininkas, bet įmušė kitas. Nu, man esista užrašė malas, nu ir tai prasidėjo, pradėjo žaist ir ten pradėjo kris ir čempionai ir viskas. Čia buvo mano pirmas sezonas, ta prasme profesionalų futbolo čempionų tapo ir Danijos taurį laimėjau. Viskas. Super. Nebebuvo ką, realiai. Ar nežinau, vis tiek Alborgas nėra toks labai didelis miestas. Tai nėra didelis miestas. Tai įsivaizduoju, ten jau gatvėj kiekvienas pažinojo. jo, Danija linksmiausias laikas aplumai mano buvo karjeros matyt. Nu ir jaunas buvo, aišku, tikrai kas naktinis gyvenimas liečia ten... Nu, bet, pasakysiu, judėjom, kaip sakant, baisiai. bet tai yra minusas dalis kaip mažas miestas, ta prasme, nebijoja, nu, aš esu gyvensinti, kad, nu, daisi, tos yra penkios kavinės tą miestę, ir jeigu tu, nu... Net daidavo, Jėzų. Daidavo, jo. Kur to direktorius, mano agentas skambino, sako, išmėsim jūsį. Sakydavo. Būdavo, jo. Būdavo ir netino, Jėzų. Bet aš jau kaip buvo savaičių, bet kaip mušį įvarčius ir išėjinį tą miestą. Dar, nu, tai būdavo, direktorius pykdavo, jo, pamenu, treneris, nu, kadangi buvo oldschoolas, jam, aš pamenu, dar noriu papasakyti, pirmą kartą, kai mane paėmė iš visi komandą, mes iš vakaro su Šferėru Salu buvo toksai vienas, Halur Hansen, mes iš vakaro, bet varsime, sekmanį buvo rungtynės, mane pirmą kartą ant suliuko paėmė, čia buvo pats pirmas, mes sugebėjom šeštadienį užbaliavot. tai mes atėjome rungtynės dar pusiau greitį ir sužinojo klubas. Ir aš tada galvojau viskas, wow, kaip tu galėjai taip susimauti. Ir treneris tiesiog atėjo, ten mūsų pasikvietė ir sako, bent dvi dienas prieš važybas, nu ne dieną prieš kažkaip, nes nu... Ta prasme, daugiau nebebuvo tokio. Daugiau nepakartojo tokio su pareriečio, daugiau nebuvo ne, tokio. Ne. Čia vienintelis prieš rungtynės nebuvo, bet čia buvo pirmas. Ir, pirmas bet, ta prasme, treneris taip, aš galvoju, dabar bus, wow. Nu, o jis taip ramai, nu, sako, dieną prieš neikit, bent dvi. Nu, sako, a, gerai, jo, atsiprašau. Žadėtas rungtynės? Ne. Ne. Ir per to, nu jo, viskas laisvai, taip. O aš galvoju, čia pradės reik direktorių iš kviesą agentų skambinti, čia viskas, nes žinai, pirmi metai, o jis taip ramiai, ne, tai daugiau nedaryk. Nu jo, ten, sakau, po to buvo dar švedas toks, Rasmus Jundzen iš Wolfsburgo tada jis atvarė, tai jis netoli manęs gyveno, tai mes žiauriai gerai sutardavom ir jisai vienas buvo, ir aš tada vienas buvo, tai aš net pasibuvau lovą nusipirkęs, ta prasme, pasibuvo didesnis būtas. Tai aš buvau lovą pasinuspirkęs, aš pasimėgodavau, ta prasme, kaip antrinamai. buvo jokinga, jo, tikrai daug be paslapčių baliavodavom, tenais tikrai... Bet visi žinodavo, kažkaip pirmus metus, aš ten kadangi... Ne, kol laimėtų visą laiką užmerkė, bet jeigu nelaimėtum, ta prasme, aš manau, kad tikrai pasikeistų tas požiūris. Jo, bet pas mane buvo daje, kad mes tas jaunimas, tikrai mūsų daug jaunimų buvo toj komandoj, kad direktorius buvo naujas, jisai pirmą kartą buvo tas naujas direktorius, kur tapo tą vasarą, jisai tie pirmi metai buvo ir jisai kažkaip pradžioje jis ten grasino rėkė darė, bet kažkada pasidavė. Ta prasme, jis jau... jis man būdavo e-mailus parodo, kad fanai siunčia. Sako, tai aš to parodysiu. Jis man atviršė e-mailas, Lucas was drunk ten. ta prasme, jam klubas siunčia e-mailas, kad mes ten geriam. Tai jis vienu... sako, aš nebežinau, kad sakinėti. aš vienu šalies sužaidęs, kur, ta prasme, vienu metu rezultatų nebuvo ir per televiziją ėjo į lūtę. Jei pamatysit tokios komandos futbolininkus po 11 nakties, prašom pranešti į klubą, ta prasme, tai tenais tada jo, nebijom, tikrai, ta prasme, į miestą. Na, žinai, Danija kitas mentalitetas. Jo, ir aš norėjau pasakyti, kad, nu, ten Vokietija, turbūt Danija, ta prasme, ten yra, kur po varžybų alaus atneša pati valdžia, ta prasme, čia visi atsisėdė, čia normalus dalykas, teisingai. Jo, ta prasme. Portugalijoje vynas... Ne, tai Portugalijoje mes vynus per pietus gėdom. O vakare kas, treniruoti? Jo. Nu, ryte treniruoti, pavyzdžiui, patreniruotis, pietum vyno būdavo, jeigu, nu, jo. Nori prie komandos geri vyno, taip? Jo. Ne, kas šitą lėčią temą... Taurė vyno, ne vyno geri, o taurė vyno geri. Nu, taurė vyno, norėsi dviš gersi, nu, tai... Nieko, nu, kas tvarko. Ta prasme, šitą požiūrį, aš manau, dabar yra toks visuomenės irgi pasidaręs, kad ten profesionalai, ta, ne, jo, aišku, yra tų, kurie laik, bet aš manau, šitą, kiek mūsų laikais dabar, aš jau jaučiu, kad yra biškai pasikeitę, jau gal vis tiek... Pasikeitė, jo, bet tais laikais pas mus, nu, kad... Ta prasme, Danijai žaidavom po varžybų, tai mes būdavo trys dėžės alaus autobuse iš Kopenhagos, jeigu važiuojam. Tai minimum trys dėžės. Ir dar, pavyzdžiui, užsakyti... Kalsbergo, ne? Kalsbergo. Ko norėtų, nupirdavo. Ta prasme, ir kai važiuoju namo, užsisakai į McDonald'e. Visi, ką nori, užsisako. Su autobusu į McDonald'e atvažiuodavom. Maišą išveždavo du ir viskas. Pavalgdavom, ta prasme, ten... Ne, anksčiau būdavo, sakyčiau, taip futbolininkai, arba kitaip. Vieni mažiau baliavojo, kiti daug baliavojo, bet nėra tokių, kurie nebaliavodavo. Ne, tokių nebūdavo. Nu, aš kai žiūrėjau, nebūdavo. Labai sunku atsiminti, jo. Dabar keičiasi tas ir truputį... Tam pačio Lisabono būdavo, Brazilai, ateidavo ryte, tai kur muzika pasileisdavo dar pusiau, va. Nu, tokia, iš tikrųjų, nu, atrodo, visą naktį išeina į aikštį, vis kamulio netimsiu.
Nežinau, kaip. Jo, jo. Lūkai, puikus sezonas buvo Danijoje ir turbūt nu, turėjai tų pasiūlymų visokių. Uh-huh. Čia turi iš Kinijos, aš kiek žinau, bendravom. Uh-huh. Uh-huh. Turėjai iš Kinijos pasiūlymą? Jo, turėjau. Turėjau iš Kinijos pasiūlymą. Daug pasiūlymų. Buvo tokia bėda tada pas mane. Aš turėjau įsirašęs išpirkimo sumą. Mhm. 1,6 milijonai plus 200 kompensacija už tą, kaip sakėjai. Treniravimo kompensacija. Jo, nes U19 žaidžiau. Aš buvau tai surašęs, bet tai buvo pas mane nuo vasaros. Jisai įsigaliojo tada. O tai buvo žiema ir tas pats sportingas mane norėjo žiemą ir aš norėjau. Ir tų kitų pasiūlymų buvo... Nu jo, ten tokia gavosi. Kas kinai buvo atskrydę, sakėjai? Jo, kinai buvo atskrydę. Tuo metu kinai, ten išvies kosminiai pinigai buvo. Jo, tada prasidėjo tas bumas. Jo, ten kai Oskaras, ar ne, visi Halkas. Va tada, jo, pačioje pradžioje čia buvo, kur, jo, ir tada buvo atskrydę ir kažkaip ten, tiesiog, vien žodžiu, agentas paskambino, sako, į Kiniją, turim pasiūlymą. Ir klubas labai norėjo, kad iš tą Kiniją eičiau, iš tikrųjų, ir ja, ta, aš pamenu, tą žiemą siūlė ir 3 milijonus už mane, ir 3,5, bet kažkaip... Nežinau, aš nenorėjau, aš vis tiek kažkaip buvau subrėžęs čempionų lygas sužaist, vat buvo mano toks karjeros tikslas, bent jau tam minutėje žengti ant tos, vat... Himną, ne? Ant tą himną, bent ant soliuko pasidėti per tą himną. Ir vis tiek aš to kažkaip buvo įkalęs, o pasiūlymas buvo milžinas, aš nepa... O kokiu atsisakai pinigų, Lūkai, pasakai? Man tada siūlė, nemeluojant, aš dar netgi, aš manau, e-mailą turiu, jeigu pasiknyščiau, už 3 metus 4,5 milijonų man siūlė. Ir į Portugaliją už žymiai mažesnis išvažiavo, žymiai, o Jėzų. O Jėzų, ne? Bet čia turbūt... Nesigaili. Ar vis tiek būtum jos išleidęs? Manau, būčiau ištaškęs. Bet čia turbūt ir yra tas dalykas, ar ne, kad tau kiek tada buvo metų? Buvo jaunas, nu kur, 20 menerykų, 20 menerykų. Tai va, turbūt tas ir yra dalykas, ar ne, kad jaunam žaidėjui dar ta Kinija šiaip neatrodo patrauklus pasiūlymas dėl pinigai, tai taip, bet... Agentas man tada labai aiškiai pasakė, sako, tu greit nuskris 3 metus, visam gyvenimus dirbsi, po to dėl savo malnumą pažaisi. Nes Europoje tave rimtai nebežiūrės, ar ne? Ne, nu ką, vis tiek... Nu, grįžti nuo mažesnio laipsnio, tiesiog jo, pradėsi jo. Tas... Bet tiesiog, sakė, čempionų lygą jau matyt... Mhm. Tai čempionų lygos su Alborgu atranka žaidėjai. Aš galiu pasakyti taip, iš visų pasiūlymų atvirai, kurį turėjau finansiškai, aš pasirinkau blogiausią. Iš visų turėjau, kur pasirinkau patį blogiausią. Bet su perspektyva, kad nori žaisti. Su perspektyva, kad žinojau, kad grupėse čempionų lygos žais. Su tą perspektyva, labai paprastai pasakant ir viskas. Bet mane už žiemą tada norėjo, nes jie mane norėjo paruošti pusę metų kitam sezonui. Bet kadangi kiniečiai davė ten 3,5 milijonų, o sportingas sakė, mes tik duosim tai, kas tau nuo vasaros įrašyta. Mhm. Dėl to manęs klubas nepaleido. Sakė, tada nevažiuosim. Nu, bet ten labai daug pykčių buvo ir galų gal aš vis tiek vasario mėnesį pasirašiau tą sutartį nuo vasaros. Nu, nieko nepakeitė. Bet kai pasirašai ir žinai, kad tu komandai nevyksi, galbūt ten pradedi. Jo, buvo. Pusiavo, ne, tokio. Kažkaip, aš tada direktoriu, aš buvau žiūrėjęs, aš jam labai aiškiai pasakiau, aš tapau tuo pačiu rezultatyviausiu, ašgi buvau Danijoje. Rezultatyviausias, taip. Čia, ta prasme, tie metai aš tapau rezultatyviausiu, kur aš pusę metų lošiau, o pusę metų nelošiau. Ir vis tiek tapo ta prasme, aš jam tada sakau, nu, aš laimėjau taurę, laimėjau čempionatą, sakau, paleistų mane, sakau, nu, kam? Dėl pinigų, sakau, aš vis tiek neįsiu tą Kiniją, aš paaiškinu, 8 kart, kad neįsiu. Tada man Celtic Glasgow, sako. Alborgas norėjo, kad į Kiniją, taip? Jo, jie sakė, nu, tai jiems siūlė iš primer, ne? Po to sakė, varyk į Celtic Glasgow buvo pasiūlymas. Varyk Celtic, kad ten irgi daugiau kažką, nu, aš sakau, ne, sakau, aš eisiu į šitą klubą. Sakau, aš tau dabar pasakau, ar tai bus dabar, ar vasarą, ar aš kitą mėnesį pasirašysiu, aš eisiu. Sakau, nėra, nei kalbėsi, nei priversi, nepadarysi. Sakau, nu, bet mes, kadangi buvom trečioje vietoje, tenas direktorius sakė, tai paslyk tada iki sezono galo, mes čia, nors nebuvo ta stipri komanda mūsų, mes ten tiesiog gerai startavom, nebuvo ten šansų, kad mes būtume čempionai kokie ir dar kažką, ir nežinau, tada tikrai buvo labai piktas ir aš manau, tos puspindis man tikrai būtų padėjęs, o aš dabar per tos pusę metų, kur aš buvau parduotas jau, tarkim, aš jau žinau, kad aš išeisiu, ten jau kartais neduodavo žaisti, nes sako, nu, tavęs vis tiek nebebus, ta prasme, treneris, nu, ir aš neidu, direkt, nu, tai kam aš čia tada likau? Dabar jis ateina, sako, tu parduotas vis tiek jau, tai tu nežaisi. Tai sako, tai ko aš čia likau, kam aš čia reikalingas. Ten... Ir tada su Portugalijos sportingu pradėjai darybas, ar ne? Tai ne, viskas buvo sutarta. Sutarta viskas. Viskas buvo sutarta. Aš tada, aš sakiau, pasirašysiu, ten sausio 30, kai tas langas susidaro, ten spaudė. Po to vasario pradžio, man rodos, buvo laisvas savaitgalis, aš nuskridau ir pasirašiau. Aš net nesakiau, ta prasme, direktu, nes aš turėjau teisę, kadangi pas mane yra pasirašęs.
Tai, man... Kaip yra Arūnai, kai lieka mažiau nei pusę metų? Pusę metų lieka, tu gali, jau viskas. Tu gali pasirašinėti. Oficialiai tartis, pasirašinėti. Jo, ir buvo taip, kad mane pamatė oruose kažkur Frankfurte. Aš prie Frankfurte skidau ir nufotkinau, va Danijos žurnalistai ir prie Lisabonos geito. Ir man tada pradėjo direktorius, kaminėt, ką tu darai, kur tu esi. O mes tiesiog laisvą savaitgalį gavom, o aš tiesiog Lisabonos skridau sudaryti rašytis. Ir ten buvo pykčių irgi, nesirašai, mes čia neleisim, ten kažką. Nu, bet aš nuskridau ir pasirašiau. Žaidėjai dar pasinį pusmetį ten Alburgė? Žaidėjau kažkiek, bet nu, jau, nežinau, nebuvo tos motyvacijos. Aš jau kažkaip buvau, galvojau Lisabonoje, buvau, manau, tas nebuvo gerai, bet nu, buvo, kaip buvo. Niekada nežinosi priekį. Dar pabaigiant su Alburgu, tai iš dalies tą čempionų lygos himną girdėjai, ar ne? Girdėjau. Atrankoje. Jo, girdėjau, buvo vežimėlė. buvo traumatas, traumavau tada. Bet sužaidėjai prieš Zagrebo Dinamo? Ne. Ai, nu jo, bet nu, aš neskaitau šitą. Su Zagrebo Dinamo, jo, du kartus, tai aš ir prieš šios traumą gavau. Taip. Mes tarp kitko toliau išėjom. Jo, mes tada... Jo, laimėjom prieš Zagrebo. Laimėjom. Jo, po to žaidėm prieš Apoelį dar, man rodos, Nikozijos, jo. Nu, girdėjau taip, bet nu, ne tas pats. Neužskaitau. Tai grupės, ne? Jo. Kaip misija nevykdyta. tai Sportinge truputį keistas prezidentas, teisingai, Lukai. Primink pavardę. Bruno de Carvalho. De Carvalho, jo. Kuris gal ne pilnas vardas, bet nu, jo, tai prasideda. Kuris, kas nežino, na, ten tikrai labai ekstravagantiškas. 18 metais yra, va dabar buvo kaltinamas tai, kad užsakė fanai, kad sumuštų futbolininkus, kuris įveržė į bazę, uždarė rūbinį, su diržais gavo per galvas, ten 5 po to nutraukė ten ir su narkotikais visu. Nu, dabar ten 98 kaltinimai pateikti tą tiesą išteisino dėl užsakymo fanų, kad futbolininkus sumuštų, bet tu su juo kokios santykius bendravais? Matai, kad keistas kažkoks? Nu, aš kaip... aš kai atskridau, aš iš vietinių ten visiek agentas mano bendravavo su kitų agentų ten. Jisai tą klubą iš tikrųjų, ką jam reikia pasakyti, jisai atgaivino tą klubą. Nes Sportingas buvo gilioj dobėje iš tikrųjų daug metų ir žiūrovai rinkdavos po 5000, nes buvo... Aš, kiek žinau, aš ten nesigilino, bet klubas buvo labai sugadintas. Jisai iš tikrųjų buvo keistas, biški nesveikas gal netgi. Bet jis tą klubą atstatė, ta prasme, iš tikrųjų jisai va, čempionų lyga vėl. Nu, iki dabar, skaitom, dabar Sportingas iš vis paskutinio laiko. Praėjusiais metais čempionai Portugalijos. Jo, ir už Benfikas stipresni, gal net pasakyčiau šio momentu. Ta prasme, tikrai labai, labai galingi. O prezidentas jo, jisai buvo, aš pamenu, atvažiavos su Kosimu. Jis mažiukas labai toks, žinau, kaip tas mafijas toks. Jo, aš kaip pasirašinėjau ir jisai manęs toks, net su jo gal būdavo baisu sėdėti tai biškį, nes jis taip labai tiesiai kalbėdavo ir taip, nu... Įtaigus. Ta prasme, aš atskridau pasirašyti su ties, sutartyti, tai va čia visi lapai guli ir jisai man sako, tu to nori, tu tam pasiruošęs ir taip, aš, jo, tai ko aš, ta prasme, ir jisai toks, nes žinok, sako, mano kraujas tai žalias. Ir jisai taip kalba, ir jis nejaukauja, sako, mano kraujas žalės. Ir vat paėmė šakutę, kokį sako, noriu aš to parodysiu. Nu, vat toksai. Ja. Ir aš sako, ne, tik žalės, sako, doktos popieris davai. Ja, ja. toks, nu, jo, buvo istorija ten, bet mylėjo žaidėjus labai, tikrai mylėjo žaidėjus. Nes Sportinge ne tik tai futbolo, ten ir visokių kitų sporto šakų, jo, visą tą sistemą. Jo, yra rankinis, ten jie tą rytulį lošė, ne ledo, bet net nežinau, redučių tos, kaip jie ten... Nes aš kur aš skaičiu apie tą Sportingą, kad ten prezidentas jo. Vieną kartą kažko ten galbūt prisijuostės, prisigyrės, ir ties rankininkis atstojo į vartus ir sakė, mėtikit man, aš trauksiu. Buvo skaitėjai, ne kažkur, ne? Aš neskaičiau, aš girdėjau. aš girdėjau tą istoriją, bet netvirtinsiu. Pats nemačiau, bet girdėjau. Tai jisai buvo dabar jau viskas, pašalintas 18-ais, jį išbalsavo valdybą, ar kas tai čia pirmas atvejis. Aš tik žinau istorijos dabar, kai išbalsavo, kad jisai grįžo į stadioną ir sakė, aš prezidentas, sako, leiskis man. sakė, tu ne apie prezidentas, o jisai savo ten kosiu, sako, aš prezidentas. Ir tenai sakė, kad Lukai minėjai, kad tas prezidentas norėjo, treneris nelabai, ne? Jo, bet aš gal vėliau tik įsiaiškinau taip, kad nes Portugalija yra taip, vat, tada buvo tas Jorge Jesus treneris pas mus. Čia žvaigždė Portugalijos. Čia visiškai, ta prasme, jisai... Daug savo leisdavo. Jis viską savo galėdavo leisti, ta prasme, jis turėjo... dabar jis Benfica, aš manau, ten tas pats, jis turi neliečiamybę Portugalijoje. Nežinau, kodėl taip yra. Aš pamenu, tada sužinojom, kad jisai pas mus uždirba 6 ar 8 milijonus eurų Portugalijos lygoje, ta prasme,
Tuo metu jie ten nieko nelaimėdavo. Jūs, nu, ne, ta prasme, prezidentas jo labai norėjo matytis, tada Benfica buvo perėjo ten nu kosminį. Ta prasme, aš Premier lygo, aš nežinau, visi treneriai tiek uždirba. Čia dar tada buvo, tai čia jis buvo 2016. Ta prasme, ten nu, jis neliečiamas buvo. Geras treneris. Treneris geras, asmenybė gal tokia, man asmeniškai nelabai patiko, labai, labai pasikėlęs. Mhm. Toks tikrai iš savęs daug. Turbūt numatom prie ištelės, kai stovys toks. Tikrai, jo, jo, buvo tokių, aš kiek girdėjau, man Bazdos to paskui, jam pasibūdavo, pavyzdžiui, susirinkimai 2 valandos, nu kur jau tikrai jau galvas skauda, jisai šneka, ant kiek jisai geras. Pavyzdžiui, ateidavo surinkimą, aš toks geras treneris. Jisai būdavo, nu aš kiek kam paklausdavo Rubinė po to, kad, nes jisai angliškai nekalba. Aš su jo, nežinau, 5 žodžius pasivertęs kaip per visą karjerą tenais. Ir tikrai apie daug įdomių istorijų, ir jis ten per treniruotę būdavo, pamenu, Šveicarijos stovyklą pati pirma buvo, jis pasiėmė kamulį, kaip teisėjas atsistojo, o taip tą kamulį laikė, ir kairę dešinę judėjo. Ir tiesiog 4 gynėjai pagalinė turėjo judėti pirmin atgal, ir jis tai darė, ir nesibaigė. Ir jis 1.5 valandos to kamulį tai varė. Visa buvo treniruotė, gynėjo. Ir jie pirmin atgal, 1.5 valandos. Okay. Ta prasme, o ką polėjai veikia? Nu, polėjai ten, mes su kitų trenerių kažką darėm. Tiesiog, kad man po to pasako, sako, nesveikas. 1.5 valandos, sako, 42 laipsniai, o jie be nieko, pirmin atgal. Ir dar buvo Bazdosas, man tada Marodas pasakojo, susirinkimas buvo, bet aš jau buvau traumuotas. Ir jisai, tais metais Portugalų tapo Europos čempionais, tarp kitko. Ir buvo ten pas mus komandų, tas William Carvalho, Adrian Silva, Jomario, Rui Patricio. Man rodos, 5 Europos čempionai grįžo ir jisai vos ne po mėnesio sako, žinokit, sako, kad jūs be manęs tai esat niekas. Ta prasme, treneris taip. Prisėmė. Jo. Atsakomybė. Wow. Jo, bet treneris specialistas buvo geras. Tikrai labai daug reikalaudavo, būdavo ir treniruotas po 3 valandas, sakau, susirinkimai. Buvo gal netgi baisiausias dalykas pas jos. Mes turėjom vertėją. Tai tas vertėjas, tas mes pats 30 minučių verdavo ir po to jau išsilengdavo. Tai pamėjau dar vieną, žiūrį jokingą, mane kai operavo, aš tada pradėjau tą reabilitaciją bazę daryti. Ir aš taip vieną rytą atvažiuoju su ramentais, taip įeinu, vos paeinu ir tas treneris ateina. Ir jis angliškai iš vis, ta prasme, nemokėdavo. Ir jisai taip pažiūri mano ir norėjo pasakyti, gal is okay, ar is better kažką. Ir jisai ramentus rodo, sako, it's the best. Ir visi aplink. Ir tu, ta prasme, neklėdavai šiuo juoktis. Visi aplink, yeah, it's the best. Už kampo naini visi. Gerai. Nu jo, toks irgi labai... Bet ten irgi trauma, ne tau? Jo, stovykloj. Per pirmas rungtynės, iš tikrųjų. Kontrolinės pirmas rungtynės. Pirmas kontrolinės rungtynės, jo. Buvom Šveicarijos stovykloj. Irgi, nežinau, labai... Taip, net iki šiandien nesupratau. Taip, taip lygio vietoje labai prie vidurio, kažkur kelias į kelią. Tai, nežinau, taip... Kartas, kaip pagalvoju, labai tikrai apmaudu. Ne... Tarp nevos, ne kiekvienas susidūrimas tau rimta trauma būdavo. Ta prasme, ne, toks, kaip... Nu, taip, kažkaip, nežinau. Kaip atrodo, vat, nebuvo niekada taip, kad vat, paėmė gynėjas tave taip pat katų, nuskinė visiškai ir kažkas, vat, nebuvo man taip. Mhm. Kiek vat, tai būdo, viskas gerai. O vat, kai su keliuku kažkur biškai susidaužiai kažkas, vat, nežinau, šitą traumą gal iš visų ir skaudžiausia buvo, netgi skaudžiau šitą dabar, kur Vokietijoje, nes nežinau, aš tada jau viešbutį, man sako daktaras, nieko rimto čia sako, nieko rimto, viskas gerai, čia pašaldys. Grįžau, tai sakė, čia net nėra kažė, čia raišė, viskas, aišku. Ir ten jau toks jaučiasi, toks, tam lygiai nėra tos, nebuvo, kad čia kažkas atėjo, ai, nu kaip gaila, žinai, lemba. Ta prasme, jo, laisvas sekantis. Jo, viskas, laisvas, išoperuotas, reabilitaciją darai, jo, ta prasme, niekas čia neteina pas tave. Neglostų tave, čia, koks tu gražu, čia, koks tu geras gaila, būt, kad mes taip, laukiam tave grįžtant čia. Jo, pavyzdžiui, Danijoje tai būdavo, ten, kaip, nes mes tada mus dviesi operavo, kitas komandžiokas irgi nustraukė reišis, tai būdavo ir klubas ateina, ir visi ten komandos, draugai ten, blemba, kaip čia gaila, viskas bus gerai, žinai, par nebuvo tokio dalyko. Ta prasme, viskas, išoperavo, į reabilitaciją daryk ir viso. Taip, Bet... Tai čia va ta ir konkurencija, va, kaip tu minėjai, ir Vokietijoje, ta prasme, ten nėra tokių pažaidimų. Jo, ta prasme, nėra, tau ne, tu ne draugas, tu esi, ta prasme, va tas, aš sakyčiau, kad... Tu esi, va, kartais... tu esi dalis organizacijos, iš vis, tu esi...
kartais lietuvių gal tie išlepina, kad čia va, tau batai spaudžia, buvo treneris. Tu nuvažiavai kitą, tau neįdomu, batas tau spaudžia, yra sekantis. Ne, tu gavai traumą, yra sekantis. Ta prasme, yra užsienį žymiai nu, konkurencija. Po Pauliaus Golubicko, kur pasakot, kur 25 žaidėjai treniruojasi žmogus už vartų ir tu tiki, kad žaisi, nes 25 tokie yra, kur ta viena vieta. Tokia atveju buvo, nu tai taip. Vienoje komandoje buvo, kur 7 centro gynėjai buvo. Su 7 centro gynėjais reikėjo konkuruoti. Ja. Na, tai užsienį, tam reikia būti pasiruošusiam, nu, ir ne, tu. Bet šiaip, kai tu į tą Sportingą atvažiavai, jau jauteisi, kad, va, kaip sakėjo, ar ne, Europos čempionai ten žaidžia, jauteisi, kad, nu, va, čia tai lygis, wow, čia tokie žaidėjai, kur, nu. Ta visa, žaidėjai tai buvo, ta prasme, aš. Tu tik atsidengi, gausi pasakojai, kurią nori. Nebūtinai, aplamai, man. Aš dabar tai pagalvojus, gal man buvo čia labai didelis šuolis. Ta prasme, nes nu, buvo du pasauliai iš to Alburgo, nes nu, būdavo ten Danijai paspaudyti ant šeštą numerį, ta, žinai, jis kažkaip kažką, o ten tu gali spausti, kiek tu nori, tai niekam neįdomu. Būdavo tas, čia traminis saugas. Jo, traminis saugas, tas William Carvalho buvo, jis dabar Betis įsivijo lošiamą rodos. Nu, jam prakaitos nebėgdavo. 35 laipsniai treniruotė, jam net prakaitos nebėga. Ta prasme, jis turi kamalį, jie tokoja du, jam net. Jis nepergyvena, kad ta prasme atims iš jo. Taip, viskas. Tu netims iš jo kamalį, nėra, niekaip. Ir jis, kiek kartų, aš jau kartais ateidavau, angliškai, sakau, you're not sweating, sakau. Jis toks, ir veidas toks visada. O. Aš nemačiau, kad jis juoktųsi, ar dar kažkas. Ateina ryte. Prasitreniruoja, pavalgo, taip pat ir išėna taip pat. Viską savo poršų, vum, nebėra. Taip, daug, sakau, lygis buvo labai aukštas. Gal man to laiku net per aukštas buvo. Bet aš manau, būčiau pritapęs. Aš esu skaitęs vieną tavo interviu, turbūt irgi užsienio žiniasklaidai. Tavęs klausė, ar kažko gailiesi, tai esi sakęs, kad galbūt gailiuosi, kad per anksty iš Alborgo išvažiavau. Ne, nežinau, taip sakiau. Ne, esu radęs tokį. Ne, per anksti tai aš neišvažiavau, gal tiesiog tas žingsnis buvo per didelis. Aš gal, nežinau, Portugalijos lyga jo, stipri klubas stiprus, jo, bet kažkaip neįvertinau, kad. Nu, dar vieno laiptelio tarpį jo, reikėjo. Jo, gal vat, reikėjo į kokią Belgiją, Olandiją man tada. Mhm. Vat, žinai, tokį tą, bet nu kažkaip, nežinau, vat, taip gavas. Tai iš tikrųjų, dabar, kaip vat, atgal pažiūrė, nesitikėjau tokio lygio. Nesitikėjau. Ant tiek tokio gero, kaip buvo, nesitikėjau. Kad kamalį gali netimti iš futbolinko, ne? Ne, nu taip, ta prasme, ten, nu, nieks klaidų nedaro beveik. Pritrinuoti, nu, nėra klaidų, ten, ta žulytė, vis pas eina, nėra. Žinai, kaip Danio, per sniegą, minus 15 sausio, tai vis tiek ten nurėta tas kauliukas, kažko nieko nepadarysi. O ten, nu, nežinau, sakau, skridom tą pačią stovyklą, savo virtuvę turėdavo. Ta prasme, savo, vis, nu, nežinau. Nemanau, kad Bayern Münchene yra daugiau kai Sportinge pagal organizaciją. Manau, viens prie vieno. Tu ten nieko daugiau nebegali reikalauti. Ryte ateini, tiesiog parašai, ką pietų nori. Ką nori, parašai. Va, bazė atvažiuoja. Ką nori? Parašyk, va, pietų. Sushi. Bus to, sushi. Ta prasme, va taip va būdavo. Ką rašydavai? Ne, niekas ten, karbonadą. Ko čia tu sakai? Lietuviškas pušėnis. Baltas. Jo, nu ta prasme, tikrai buvo aukštas lygis. Wow. Džiaugiuos, kad galėjau tai iš vidaus pamatyti, bet kas vat nustebinu, tai tie žaidėjai, labai paprasti žmonės. Tas pats, tada Žomario, aš pamenu, aš buvau traumuotas, Žomario tada turėjo Inter Milaną parduoti ir jis jau nebesitreniravo, ta prasme. Ir mes štanginiai kartu, taip, vat, aš trenavau ten rehabilitatorius ir šiaip sėdėjau, nes, nu, kad nestraumuotų. Ir sako, nu, kas gero, žinai. Jis sako, nu, gaila čia tau, žinai, ta trauma, negerai, sako, ta, nu, sako, ką tu, nieko, sako, va, rytoj parduos už 4 milijonų. Normaliai, paskrisiu, va, lėktuvą užsakė privatų, čia, nu, fainau, ten Milanė, sako, žiūrėjau, butuko žiūri, žinai, nu, va, ta prasme, jo. Paprastai, kasdienybė, ne, tokia. Savo, sako, čia milijonė sutartį, čia, nu, taip, žinai, va, taip sėdi ir lyg, nu jo, nu faina tau gerai, aš ir nutoliau treniruosiu. Tai va, po Sportingo, ta prasme, nu, kaip pasakyti, atsigavai, atsistatė ir ten buvo ir Rosenbergas, ne, kažkas. Jo, Belenensė iš pradžių beras. Belenensis, jo, istorijų daug. Jo, tas Belenensis buvo, kad prezidentas liepė žaisti. Ten buvo, aš dar net nebuvau. Čia tas keistasis prezidentas. Tas keistasis, jo. Aš dar nebuvau pasiruošęs, iš tikrųjų, ir man tada norėjo, kad už antrą komandą žaičiau, po to jisai man po varžybų kažkada sakė. Nes, pavyzdžiui, Portugalijoje yra taip, tie mažesni klubai. Pavyzdžiui, jeigu mane atsiunčia Sportingas, Benfica arba Porto,
Tai ten nieks nesiderina, ta prasme... Nieks neklausia, ar reikia, ar nereikia. Nieks tiesiog... neklausia, tau reikia polio ar nereikia. Prezidentas ateina, Belinenzis pradėjo, sako, šitas žmogus pas jūs, ai žaisti. Ir viskas, ten nieks neklausia. Ta prasme, ar jūs ieškot kažko, ar jūs neieškot. Ten, nu, tie mažesni klubai, jie nieko... Bent jau tada, dabar nežinau, bet manau dabar taip pat. Aš nežinau, šiaip dar seniau tai būdavo taip, kad tie mažesni Portugalijos klubai tokie kaip, kaip sakyt, tai ir yra tos... antros komandos vos, ne? Jo, jo. Nu, tai va, tarkim, dabar, kur Emilijus Zubas išvažiavo į Portugaliją, Aruka, į Aruką. Bet jie dabar tai... antroji lygoje, ne? Ne, stipriausiai Portugalijos lygoje. Stipriausiai? Taip, taip, taip. Bet esmė, kad kažkada tas klubas irgi buvo toksai kaip Porto dublerinė komanda. Tiesiog. Tai visi ten. Tai Portugalijoje yra 5 klubai, aš manau, kurie gal daugiau 6-7, kurie yra nepriklausomi. Kiti yra priklausomi, ta prasme... Nes tie dideli klubai, jie, pas mane, tas, jie labai sąlygas gerą suteikia. Ta prasme, Benfica ten turi gerą žaidėją, ne? Ir jie sako, jūs jį paimkit, mes jam algą mokėsim. Ta prasme, nemokamai tu jo, tie maži klubai, jie nemokamai. Ta prasme, nėra ten, kad mes jam duosim 2000, o jūs kitus 29. Ta prasme, tiesiog jie duoda to žaidėjus. Tu gauni nemokamai gerą, geros kokybės gerai. Tai jiems vos ir tas pats susideda tada iš to klausimo, ar tu reikia. Jeigu tu jo neimsi, tu iš vis nieko nebegausi. Į kitą klubą nusiusim. Jo, į kitą klubą nusiusim. Ir tu niekada nieko nebegausi. Ir tada iškrisi, jeigu nepaimsi trijų žaidėjų iš gerų klubų, tai tada iškrisi. Ir tada tas Belenenzės, to pačio miesto klubas, tas prezidentas va paskambino, sako, arba tu Luką paimsi, arba tu gyvenimo žaidėjo nebegausi, kol aš prezidentas. Nu, tai ką tu nori daryti? Nu, viskas. Tai... Nieks pyktis nenori. Nu, nieks pyktis nenori, tai paskambino, Lukai atvažiuok papiriukus pasirašysim. Bet aš tada nebuvau pasiruošęs, kaip sakau, ir... Aš ten pabūgau 2 savaites ir tada treneris irgi sako... Ne psichologiškai, tu fiziškai nebuvai. Fiziškai, ne. Fiziškai tiesiog dar nebuvau pasiruošęs. Iš tikrųjų, jo, mes tada su treneriu pakalbėjome, treneris sako, nu neverta tau čia būti, nes, nu... Ta prasme, aš buvau ten pasirašęs ir važiuodavau į sportingų bazę gydytis vis tiek. Nesąmonė kažkokia. Ir jo, ten greit nutraukėm tą sužaidę, po to buvo Rozenburgas, ten irgi... Ten nuvažiavo, kai ten tyrimus darė tau? Ja, ten ir nuvažiavo, prasidėjo ten piniginiai dalykai, ten nesutarė, kiek ten kas mokėti, po to tai testai. Kaip tas vadinasi, kur su kojam? Maksimalią jėgą, kur žiūri, jo, ar priešą. Biodeksas, ne? Jo, biodeksas, jo, jo, biodeksas, tai ten irgi tą biodeksą padariau ir skirtumas buvo labai didelis pas mane, sako, pažiūrėk, kokį skirtumas tų kojų raumenų. Nes ten vien, reikia, kairės, kairės, žino, dešinė, jo, vieną koją, tu žiūri maksimalią jėgą, kita, 7 kartus maksimalią ir kitą, pirmin atgal, ir pažiūri, kokie skirtumai tarp vienos kojos raumenų ir tarp kitos, tai... Dideli skirtumai buvo, jo, vienos kojos stipresnė. Buvo skirtumai labai dideli ir sakė, tu čia nepasiruošęs, reikia tą koją dar, čia laiko nebėra, nes ten čempionatas kaip ir prasidėjo, nu, aš sakau, kad aš gerai jaučiuosi, man tos kojos, viskas gerai. Ne, ne, čia pagal popierus ir tada sakau, jie realiai dar vyko derybos, aš tiesiog išskridau iš Trondheimo. Mes ten, pamėsiu dabartinį žmoną, mes į Kopenhagą nuskrydom, pašopinom, ta prasme, vos netos, kas pasidarim, kuliai ten. Aiškinosi. Jo, ir ant galo po to, kai grįžau į Portugaliją, mes įsiaiškom, kad mano kairė koja buvo labai stipri. Ta prasme, kad mano dešinė buvo toks average, ta prasme, maždaug kaip visų, o ta kairė koja iššokosi. Už Rosenborgo futbolinkus žymiai aukštesnė, taip? O ja niekas, tiesiog niekas ne... Nepakėlė dokumentų, nepažiūrė. Nepakėlė dokumentų, nepažiūrė. Tiesiog sako, tavo skirtumas didelis. Jo, nes skirtumas didelis, automatiškai gal ir traumatumas. Jo, po to nesiaiškinom, kad tos dešinės kojos gal tik 6 žaidėjai stipresnių turėjo kaip aš. O jie sako, skirtumas didelis. Ir po to ten jau baigėsi tas transfer langas nu, ir viskas. Nu, bet čia kaip Arūnas ir sako, galbūt tas skirtumas iš karto tokį... sakykime, indikatorius, kad gali traumingumas padėti. Jo, bet čia nėra, tik ne, gyvybė, bet čia nieko baisaus. Čia nieko, jo, ne problema, nes tu esi tavo koja jau stiprita kaip kitu, o kita dar stipresnė. Tai čia jau ne problema, čia tiesiog reikės galbūt vos čia suderinti ar kažką, bet čia ne problema. Čia realiai buvo labai vaikiška klaida, kur... Techninė klaida. Net nežinau, nieks nesumastė tokio dalyko, saskau. Bet šiaip įsivaizduoju, Rosenburgas ten būtų labai gera vieta tokia atsigauti, ar ne, po tų traumų. Jo, nu mes buvom tada, sakau, Rosenburgas mane anksčiau norėjo irgi, dar prieš Portugaliją irgi manęs norėjo, kad pervažiuočiau. Ta prasme, su daug klubų, kur žaidžiau jau anksčiau lygį, tą ryšį esu palaikęs. Tas pats Kaiserslauternas nebuvo taip, kad davai atvažiuok. Esu jau prieš tai 3 metus kalbėjęs, norėjo, kad atvažiuočiau. Nu, taip ir yra tam futbolį. Vis tiek tu tos ryšius palaikai, tu žmonės pažįsti. Sėki tos futbolininkos. Jo. Vis tiek ten, jeigu... Vat mes jį norėjom pirkti, nenusipirkom. Vis tiek aš pasieksiu 3 metus, kaip vat jiems sekėsi. Galbūt atpygo, arba neįpirkom. Vis tiek ten yra taip. Tai aš tą matau, Nikoličius pakankamai tą, kaip supratau, propaguojas, kaip pažiūri, kada...
kada tikrai geri futbolininkai ir tų nesėkmių ruožą patenka kaip atpinga, bet jo tos fizinės savybės geros yra ir va, būtent Nikolius, aš sakyčiau, tuo labai stiprus, kad jis va, tuo seka ir po to susikviečia ir dėl to jis ir pardavinėjo tos futbolininkus po to su užkilusiam kainom, nes žinojo, kad jis potencialą turi, bet tie metai nesėkmingi, kaina nukrito įmam. Jo, nes kurie nepažįsta, galvoja, blemba kažkoks sėdės toks, jo, o tie, kurie va, sekė, žino iš anksčiau. Kurie niuansus žino futbolo. Jo, žino, jisai... Gali būti geras, jeigu jis geroje aplinkoje, jeigu jam viskas tinkas, gali būti geras. Nu, vat ir taip gaudo. Nu, tai, tai kas dar Faltinas taip ir atsirado? Tai jo, tai, tai pamenu tada. Aš jau, kai susitramavau, ta prasme, vasarą, aš jau žinau, kad aš sportingą niekada nebežaisiu. Aš tą pačią dieną, kai mane operavo, žinau, kad aš... Bet tenai... jie mokėjo, Olga... Viską mokėjo, viskas tvarkojo. Galėjai važiuoti, kur nori. Jo, jo čia, bet čia buvo po metų jau. Aš kaip tada po metų jau tikrai jau buvo atsigavęs, aš grįžau, paskambinau tiesiog, ten turėjom žmogų, kuris sprendžia... Nu, tiesiog, jeigu turi klausimų, jo paklausk. Aš jau skambinu ir sakau, nu, tai kada čia treniruoti? Aš maždaug žinojau ten ar 20 dieną, bet ten, nu, laiką visą vien detalės. Sasakoju, sako, palauk, dėl tavęs reikia pakalbėti. Visko, a, gerai, nu, perskambinsiu. Po kokių 10 minučių perskambinu. Sakau, tai va, kalbėjau, sakė, tu ne, nu, nebereikalingas, taip. Sakau, a, sakau, jasno, nu, o ką, ką dabar? Tu nežinau, sako, nu, man sako, tu perduot, nes jisai kaip irgi, jis tik perduoda žinias. Sako, tu tik nebevažiuok į treniruočių bazę, o šiaip tu dary, ką nori. Tiesko, alga gauni. Alga, sako, tu dar sutartį turi, alga gausi. Viską toliau mokėsim, tiesiog tu... Nu, kur norite važiuoju? Aš sakau, darėm, sakau, aš į Maledyvų skrendu metus. Jo, sako, gerai. Ir taip paprastai. Aš to juoktis pradėjau į ramus prie telefono. Sakau, why you laughing? Sako. Aš sakau, okay. Ir jisai man all the best ir aš jau gyvenime nepamačiau. Ta prasme, labai... Jo. Pinigai eina, veika nori. Jo. Buvo pasakyta taip, jo. Nu, aišku, aš tada buvau metas turmos, aš negalėjau nieko nedaryti. Tai... Ne, tai čia taip. Nu, tada jie sakė, tipo, mes, jeigu tu nori kažkur žaisti, mes, sako, tau leidžiam, bet, sako, mes su pinigų tada nebemokam. Tai aš ne tai, kad iš tada finansiškai blogiausia pasirinkau, tai aš nuo to finansiško blogesnio dar į blogesnį perėjau Vokietijoje. Ta prasme, aš dar dvigubai susimažinau algą. Kad žaisti. Daugiau kaip dvigubai algą susimažinau, kad Vokietijai galėčiau žaisti. Tai aš iš blogiausio pasiėmė blogiausio ir dar padvyginau tą blogą blogai. Nuo Kinijos pasiėmė blogiausio ir dar blogiausio. Jo. Tai Kinė, tarp Kinijos ir to sportingo dar kokį 7. Kartai. Geri. Ir dar čia blogiau ir dar dvigubai blogiau. Nu, bet nu, nebuvo ką daryti, ta prasme. Bet Vokietija dabar gerai, kad tos socialinės garantijos. Va, tas pliusas turbūt džiaugiesi, kad Vokietija grįžai. Aš tada... Negalvoju apie tai, negalvoju. Aš negalvoju apie bet pinigus. Bet dabar tai galvoju. Aš apie pinigus negalvoju ir apie... Ne, kodėl, Vokietijoje aš irgi, jeigu finansišką pusę daug praradau, nes sutartys vienos, draudimas kitą moką, aš kadangi 3 metus jau trumotas, tai... Draudimas nedengia pilnos jo, sumos. Jo, pilnos, tai... draudimas nedengia pilnos sumos ir tikrai ten... Neslugai Vokietijoje. Tai važiuok, iš tikrųjų, jeigu draudimą paėmus, tai iš tos pusės, kur pusė, dar kaip pusė. Neslugai sistema, vienintelė šalis yra, kur futbolininkas, jeigu gauna traumą ir nu, nedalyvauja treniruotis ar ten rimta trauma, po 6 savaičių... Nebe klubas moka atlyginimo, o draudimo kompanija ir moka apie ten 80-75%. Aš nežinau, Lukai Mėsės, bet aš girdėjau, kad ten tie didesni klubai, kad nes yra limitas draudimo sumos, sakykime, tai jie girdėjau, tai papildomai draudžiasi ten kiek Lewandowski, kad prasme, į traumą. Jo, privatus barnas, draudimas. Privatus draudimas. Man irgi turbūt... žempas Lewandowski turbūt kiekvienas ne, aš, kojos ne. Pirštas atskirai. Ne, aš manau, kad... Tai nuo jo priklauso čia jau. Jo, čia realiai klubai neįdomu. Čia taip pat derinkis. Bet aš manau, tuose didelėse klubuose vis tiek įrašyta, kad gaus pinigus ir viskas. Išimtis padaro, nes nu... Jo, net, aišku, manau, kad nesąmonė, jo. Arba klubas tiesiog apraudžia. Galbūt taip net, ta prasme, nes faktas, kad negali sumažėti tokio kaip Lewandowski. Jo, ten pas jos, manau, tikrai viskas organizuota, bet jo, tai va, taip dvigubai ir mažinu remiai po biškę. Bet vis tiek, lūkai, ten dar tu įvarčių mušėgi tam... Jo, ne, tai pirmas sezonas buvo fantastinis. Man asmeniškai, nes nu, aš metus nežaidžiau... Grįžau po traumas, kai tu metus nežaidžiau ir tada surlašiau, aš 22 rungtynės ir 7 įvarčius, ar 6 įmušius. Ta prasme, ir iš tų 22 gal 10 starto. Ta prasme, fantastinis sezonas buvo man tikrai labai geras. Tai va, tada jau sportingas irgi baigėsi sutartis. Ir tokio sezono ilgą laikę, jo, teisingai pasirašėjai. Jo, ar 4 metam pasirašėjau, ten pat. Nes, nu,
mes tada iškritom į trečią lygą, aš iš vis laisvas kaip ir tapau, buvo tų pasiūlymų iš antros lygos daug ir iš užsienio buvo, tada vėl buvo taip atsigavęs, bet matai, sunku žmonėm paaiškinti, pavyzdžiui, tas pats Kazis Lauternas, ne, nu ten yra, tai galvoju, nu, trečią lygą, ne, aš pamenu, tas pats Nikoličius Morodas man parašė tada, nenoriu sumeluoti, tai va, jeigu žiūrėsi, parašyk. Žiūri. Žiūrė, didelis klubas. Ta prasme, tai iš esmės, tai legendinis, visiškai legendinis. Ir nusunku nupasakot. Ta prasme, pirmoji lyga yra tai klubų dabar, va, kaip Bochumas ar Greuther Fürth, Bochumas gal dar, bet toks va, kaip Greuther, nu, ta prasme, nepalyginsis Kaizės Lautinu, ar ten su stadionu. Bundesliga neturi tokių stadionų, kokią mes turim. Ta prasme, pas mus atvažiuoja, va, trečioji lygai buvo išvykos rungtynės žaisės, sako, kas per rūbinį? Sako, mes tokios nematė, sako. Tas pats Altintopas va žaidė, kur broliai Altintop žaidė antrojo lygoj, sako, aš buvau Trabzonspore, ten nėra tokių rūbinių. Pas mus ten, ta prasme, viskas buvo, baseinas, pirtis, rūbiniai, pas mus pirtis, baseinas, dušai, stalo, kambariai, tai, viskas, tai, jo, ta prasme, ten buvo, wow. Ir šiaip pats klubas, aš sakau, niekada nepamiršiu, kai trečiojo lygo pirmas rungtynės žaidėm, 45 tūkstančiai. Nu, aš nieko panašaus nematęs, ta prasme, 43 lygoj, pirmos rungtynės 45 tūkstančiai. Aš nebegirdėdavau nieko, tu aikščiai nieko nebegirdė. O tenais, vat, ne šiaip, vat, kad žiūrovai, o išprotėjai yra visi ten. Nu, žiūrovai jau sirgali. Sirgali, jo, jo. Ir, ta prasme, nu, didelis klubas ir aš tada, kadangi turėjau jau dvi traumas, man kažkaip atrodė, tai ilgalaikė sutartis man labai naudo. Vat, aš ir ta prasme, ir galiu finansiškai pasakyti, joks antras klubas man tiek nebūtų davę, kiek ten trečio lygoje davė. Ir, nu, tada dukra gimė prieš 4 mėnesį. Nu, labai daug faktorių buvo, kad man geriau čia likti. O tai kas ten, ta prasme, kad tas klubas, nu, sakym, nusivažiavo ir ten tikrai... Sunku. Kas vadyba, kas ten net... Jo, ten, kad nusivažiavo iki trečio lygos, tai čia ne mūsų jau, kad jie buvo viskas. Ne, bet jo, jo. Kodėl, ta prasme? Jo, nežinau. Daug ten pinigų vogė, tai pinigai dingdavo, tai ten... Ir Vokietijoje vagė pinigus, ne? Nu, tai aišku. Dar daugiau, čia nėra kavos. Ir, jo, nežinau, daug prisiskolino ten ir dabar skolų turi. Tarkitko, užpratys metas ir patojus bankruotą paskelbė. Jo, bet aš nežinau ten tų popierizmų. Paskelbė bankruotą. Ten kiekvieną iš šalyje... Jo, bet algas vis tiek kažkaip visas moka, viskas taip pat. Paskelbė bankruotą, bet nieks nepasikeitė. Aš kiek supratau... Dėl koronos jie pasinaudojo progą. Arba restruktūrizavimą daro aš... Ne šiaip tai tu prarandi, man rodos, minus 9 taškai būna. Taip. Arba iš vis tave išmeta. O ten gavos, kad tiesiog skolos dingo. Ir viskas. Nu, čia galbūt restruktūrizavimą daro, kur ten atidėda skolas ir tiesiam bandom išsigelbėti. Nu, ten labai sudėtingai, ten sakau. Net nesigilino. Tai va. Nu, tai va, ir 6. ar 5. Rungtynės viskas, vėl trauma. Kremzlė ir visio. Sėdžiu dabar su jumis, apie 3 metų. O kaip dabar kremzlė? Ar kelias? Skauda, skauda. Skauda, skauda. Optibet, lažybos. Optibet, lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai kalbant apie tas traumas, pirmą kartą, ne, nuplyšo raiščiai. Danija. Tada antras kartas jau Lisabonoj. Jo, bet tai, kita koja. Bet kaip... Meniskai dar čia jau, nu, čia jau nekalb, čia taip jo, aš nežinau, kaip susigyvent su tuo, ar ne, tu pirmą kartą, ar ne, patyrėjai, grįžai Danijoje, viskas kaip ir gerai, vėl muši įvarčius, viskas gerai, nuvažiuoji į Lisaboną antrą kartą, kokios mintis galvoji, nu, jau paskui dar trečias kartas, va, kaip sakai, su Kremzle Vokietijoje, tai aš įsivaizduoju, kiekvieną kartą vis sunkiau turi būti galvojai su jo, visa ta situacija. Tai vis sunkiau ir tapo, galiausiai ir palaužau po šitą trečią matytą. Jau, nu, nežinau, aš po to Vokietijoje išoperavau tą kremzę, viskas gerai, aš po metų grįžau, vėl po metų reabilitacijos, jau, trečią kartą, kur aš jau viskas, nu, atėjau, pamenu, į aikščią grįžau, viskas buvo gerai, pradėjom treniruotis ir aš sakau, tam, tarp, sakau, aš kelią negaliu pasukti, sakau, kaip suprast, nu, aš sakau, vat stovi, vat, sizduok, kaip stovi ir negali taip greit pasisukti. Vat kaip robotas turi suktis. Sako, aš negaliu pasukti kelią. Sako, tu kaip čia? Tu sako, tu ką žinau. Jūs pasakykit. Nu, ir kuriuo čia, ir gavos taip, kad tiesiog negaliu.
Ir vat sėdėjau vokietijai po metų, bet tai negaliu, sakau, nu neina. Bet tu eidavai tas reabilitacijas, nepramėgodavai? Ne, viskas, ta prasme, darydavai salė viskas gerai būdavo. Nu tos raumenis, nu vis tiek tugi raumenis darai raumenis, tu aš jį nebejodavau, kažkaip nu, taip, minimaliai taip, darydavai, tai aišku, bet, nu, ta prasme, reabilitaciją tu vienaip darai, kitu ateini aikščia, tai visai visa kita, kai, jo. Ir aš pasibėjau, kad aš greit negaliu nei suktis, nei daryti nieko. Ir vat, iš tikrųjų, kaip dabar, vat, sėdžiu ir galvojau, kas čia dabar yra. Ir man daktarai nieks nieko negalėjo pasakyti, sako, viskas gerai. Sako, tai kaip gerai, jeigu negaliu. Sako, mes nieko, sako. O tai ką, paskui kažkokie papildomi tyrimai, papildomi dar kažkas? Tai nebuvo, kad tirti, va tame ir... tyrimai viskas gerai? Tyrimai viskas gerai yra. Sako, viskas gerai, va, žiūrėk, nu niekur, nieko, nu ką. Tai vat buvo, grįžau Lietuvą pas Gijos klinikas Kaune ir pas Gūdą, kas sportininkai tikrai žinos. Jisai man tada irgi, aš sakau, nu jo, sako, kažkaip viskas normaliai. Aš ir Portugalijoje buvau pas daktarus, ta prasme, tikrai pats iš savo lėšų daug skraidžiau galvojau. Pas gerus daktarus eidavo, jo, taip. Nebežinau, kur eit, aš jau Lietuvą, tai sakau, viskas, nu einu va į Kauną dar, man ten draugas suderino pasiūlėti. Ir jeigu čia nieko nebus, nu tai viskas, nu ką. Ir tada gavos taip, kad daktaras Gūdas man pasakė, sako, aš... Ką galiu padaryti, mes einam į operaciją, aš tau atidarau kelią ir vietoj žiūriu, ar kažkas ne taip. Sako, nes nu čia nieko nerodo. Sako, aš tau galiu kelią atidaryti, bet čia ta prasme ir mes žiūrėsim. Jeigu kažkas bus, aš padarysiu, o jeigu ne, tai aš susiūsiu vėl. Nu, tai va, nu, aš gerai. Tai va, nuėjom, jis kažką išoperavo. Kažką žodžiu rado, ar ne? Kažką rado, aš dabar nepaaiškinsiu ką, nes aš iki šiandien nežinau, kad ten operavo, reikės pasižiūrėti, ten yra. Bet čia vienu žodžiu šone, kažkas buvo negerai. Ir ten tada Kaune metus reabilitaciją dariau. Ir vat, tada prasidėjo tokia sunki istorija. Vat, iš tikrųjų buvo jau gan neblogai, vat, po Kauno jau grįžau ir buvo tos tiesus pasidariau. Ir tada prasidėjo vat, tokie, nežinau, pasikeitė direktorius klubo, pasikeitė treneris. Ta prasme, aš grįžau į klubą tada, aš nieko nebepažinojau. Aš žinojau 3 žaidėjus. Nuo to laiko, kai aš išėjau, aš nebežinojau nei direktorius, nei trenerio, nei asistentų. Žinojau tik tas, kuris, va, kai būna Maikas, kur lankso tas pats. Administratorius koks ir 3 žaidėjus ar 2. Ta prasme, aš nieko nebepažinojau. Aš grįžau, o tenais tas klubas, kadangi tas bankrotus paskelbė, tenais naujų žaidėjus. Ir jie visą tą pertvarkymą darė, tenais aš, kiek žinau, ir algas žymiai sumažino ir viską. Ir aš tiesiog atskridau ir sakiau... Sveiki. Ai. Jo, buvo kurio... Nu taip, iš tikrųjų, dabar skambėjau, bet taip buvo. Aš atėjau ir sakau, hai. Direktas sako, hai. Ir taip. Who are you? Jo, maždaug, ką tu, niekas, kada treniruoti? Jisai, aha, treniruoti. Jo, ir gavos taip, kad... Pradžioje pradėjau treniruotis, bet čia buvo jau balandis, gegužės, jau gale sezono. Ir pasitreniravau, bet irgi taip, kartais gerai, kartais blogiau, bet nu, jau kaip ir nebloga linkme ėjo. Ir atėjo vasarą, po vasaros po atostogų, nes mes ten buvo netoli iškritimo buvo, man rodos, man būtų nustraukęs su tais. Jeigu iškritos būtų komanda. Jo, būtume iškritę, bet vis tiek kažkaip išlikom ir grįžom po to vasarą. Nu jo, ir tada buvo momentas, kai direktorius atėjo pas mane, sako, vaikelis, sako, aš mačiau tavo, nes jis matyti iki vasaros man starties nepažiūrėjo. ir jis atėjo, sako, nu... Alga pamatė, teisingai tavo. Jo, pamatė, matyti sutartį, nes aš pamatė, kai atskridau, sako, kiek laiko dar tavo sutartys. Ta prasme, jis net nebuvo atsidaręs mano, gal sutarties, ar net nežiūrėjo, ar nieko. Ir jis tada vasarą man pasikėjo, sako, aš mačiau tavo sutartį, sako, nu... Sorry, sako, bet nu, tu negali čia būti. Nu, sakau, nu, tai, ką reiškia, negaliu, sakau, galiu ir būsiu. Nu, ir tada prasidėjo ten su treneriu susipykom, treneris irgi toks savotiškas labai. Ir jo, ir realiai, ir viskas, jie man nebeleido treniruoti su komanda, kas buvo aišku, ir man tas vat, procesas, kur gal pradėjau link eiti, jis buvo tiesiog sustabdytas. Man vėl liepė eiti reabilitaciją ateidavo, sako, tau nėra čia ką daryti. Nu ir tada, vat... Ir ten nenori, ir ten nenori, tai, nu, kaip jau. Jo, ten nenori, ten nereikia. Ten nereikia. Jo, ir gavosi tokia nesąmonė, ir
ir ten pykčių buvo ir su advokatais tikrai, nes nu, jie sakė, jisai negali žaisti. Ta prasme, jis viskas, invalidas. Mes jie bandė įrodyti, kad... Jo, jie bandė įrodyti, kad aš jau viskas. Nu, ta prasme, negaliu profesionaliu ir... Bet pas mane nebuvo ant tiek blogai, kad aš iš tikrųjų negaliu. Taip, aš buvau lietas, aš buvau negreitas. Aš vos pašokdavau, bet aš pašokdavau. Ir tos testus, kur draudimas yra speciali testai, ir aš juos praidavau. A, yra kažkokie... Jo, yra specialus testai, ten ready for match, ready kažkaip vadinasi, kur draudimas tos parodo ir sako, jeigu jis šitai vykdosi, gali. Sako, mes nesiginčiam, viskas. Ir klubas, vat, ir buvo, matai, kadangi yra ta taisyklė, sakau, čia paskot, yra taisyklė, vat, su tom, kur paskom, šešiom savaitėm. Taip. Aš tada jau vasarį jau į tą, kad aš treniravausi. Man jau algą turėjo mokėti, man algą mokėjo. Ir prasidėjo tie žaidimai. Nes, pavyzdžiui, tu pasitreniruoji tris kartus, to vėl šešias savaitės turi mokėti. Jeigu įleido į aikštę, tai jo, alga tai normaliai. Ne į aikštę. Į pilną treniruotę. Tu tik turi treniruotis. Nu, į treniruotę. Jo, jo. Ir prasidėjo tą žaidimą, aš tris pasitreniravau, viskas, jie man tada nebeleido, nes nu, prasidėjo tie ginčiai. Man šešias savaitės tą ir jie po to paskambino ir sako, jis nebegali dėl kojos, kas buvo netiesa. Ir jie tada perdavė draudimą, kad jūs jau mokat. Nors negalėjo taip daryti. Ir tada mes su draudimu susiskambinom, ta prasme, jie bandė mane peiti, nors aš su draudimu, kadangi jau traumuotas trys metus, tai ten jau tas mano žmogus jau draugas buvo, jis jau nebe... Ta prasme, mes pakalbėdavom, kaip gyvenimas, kas gero, o jie bandė su juo mane apgauti. Tai jis man paskambino, tai man sakė, tu visiškai nepabėgi. Sakau, ką čia šnekas, sakau, kas, tai klubas, sakė, direktorius paskambino, sako, viskas tau. Sakau, ne, sakau, va, sakau, einam, pabėgiosim rytoj. Jis, ja, nu, vat, keista. Ir tada va, prasidėjo su advokatais, nu, vat, ir taip gaudavos, kada aš ten savo įsiteisiau, kad mano tiesa ir būdavo taip, kad aš ateinu pastrinuoju dvi dienas ir penkias irgu. Sakau, man čia skauda, man čia skauda, man čia skauda. Penkias savaitės. Po penkių savaitės skauda, vėl gerai jaučios. Vėl dvi dienas naini ir vėl, o nugaras skauda. Nu, va tokie žaidimai prasidėjo, kad nes tiesiog aš nenusileidau, nes man priklausė tos startys. Ir jie man tą algą mokėjo. Nu, šiaip su manim ten, aš jau kadangi daug metų buvau, ten, pavyzdžiui, dar žaidėjai, su kuriais aš žaidžiau, dabar jau būtent administratoriai, jau dirbau, kur žinodavo mane, kad nu, aš tikrai nepasiduosiu, man, aš toks žmogus, toks charakteris. Ir kur aš netgi su, ta prasme, su to, kuris buvo direktorius dešinė ranka, aš pas jį vyną gerdavo namuose, nes nuo šeimą pažinau, mes kaimynai buvom visą. Ir aš jam skidu, tu sakau, paaiškink, kad jie karo nelaimės prie mane. Sako, aš jam aiškinu. Sako, aš ne pas direktorius, kad tu susitark su jo gražiuoju. Sako, čia taip nieko nebus. Sako, jis karšta košis yra. Sako, viską atiduos, kad tik prieš tave laimė. Ir tas direktorius kažkada pradėjo tai suprasti. Ir jo, galų galė ten, sakykim, darbiškai gavau tų pinigėlių ir išėjau jo. Tai kaip, nutraukėt tiesiog kontraktą? Jo, nutraukėm sutartį, nes nu, aš jau ir, aš sakau, aš tenais buvau tris mėnesius. Aš nieko nedariau, aš atsikeldavau, nieko, aš neturėjau gyvenimo. Aš... Nebevertas tas gyvenimas. Jo, aš turėjau būti vietoje, kad gal savo algą. Aš negalėjau skristi, tam aš turėjau būti. Čia ne sportingo variantas, kur pasakė, kad nori skristi. Čia buvo kitas variantas, čia tik ieškojo, kad kažkur kažką... Jo. Bet jau buvo ant tiek, sakau, dėja, kad liepdavo eiti reabilitaciją ir sako, jisai per lietas, mes už mėnesio testus darysim. Tipo ruoškį. Nu, aš ten einu mėnesio ruošios. Tai kada tie testai? Tai sakė, nedarys. Nu, ta prasme, ten tiesiog ieškojo priežasties kažkur, kažką ir nu, buvo toks sunkus laikotarpis, sakau, ir ten aš jau irgi po mėnesio tada sakiau, nu, ir tada aš irgi visas tas pats reabilitacijos, tas, kur darau reabilitaciją, tai aš jį pažinojau, tai dar tas direktorius, vapšė trys klubus prieš tai kažkur buvo. Tai tas man sakydavo, sako, tu neik, sako, tu čia eini, sako, aš tai toks nesakysiu, ta prasme, kad tu neini. Tai toks, sakau, buvo man pačiam toks laikas sunkus. Esu skaitęs, kad Deividas Česnauskis padėjo, sakykim, kai padėjo, įkalbino, ar ne, dėl eit link to. Tai čia tiesa, ar... Jo, tiesos yra, buvom, čia buvom praeitais metais, jo. Čia buvo tas momentas, kai Panevėžyje buvom. Aš su Deividu, mes šiaip netoli viens kito gyvenam, tai pasiniruojam, pabėgiojam. Buvo tada Panevėžyje, tada irgi va, tas buvo momentas, kai va, pats norėjau sužinoti, gal ar galiu, ar negaliu. Bet tai vėl buvo, nu labai, nes kadangi aš turėjau Vokietijoje sutartį, buvo labai sunku visą tai daryti. Aš tada norėjau, pavyzdžiui, žaisti ir
O jau daug traumą atsitiktų, ne? Jo, ir aš turiu iš Vokietijos gauti, pavyzdžiui, leidimą, kad aš ale peržiūriu ar dar kažką. O jie sako, ne. Mm. Sako, nustrauks sutartį, teik žaisk. Sako, ne, nustrauksim. Prasme, nu tada neduosim. Tai sako, aš tada grįšiu, man algą mokėsit. Ne, tai palauk, tai ne. Bet... nu ir vien žodžiu, buvo labai daug tokių pokalbių, kad, nu, vapši, nu aš nežinau, kaip paaiškinti, be ryšio. Tada tas direktorius, kuris mane tada į Vokietiją, čia buvo vasario mėno, ir aš tada galiu pasakyti, aš turėjau dar sutarties 12-17 mėnesių. Čia tikra istorija. 17 mėnesių man tai buvo sutartis. Ir aš tam direktorius sakau, duok man 3 mėnesius, ir aš nusitrauksiu, nes aš pavargau. Aš buvau tikrai psichologiškai labai pavargęs, aš jau galvojau viskas, iš tos pusės, ta pusė, pasiimkit dar tą kitą pusę. Ir jisai sako, gerai, pakalbėsiu, ir jisai man perskambina, ir sako, duosim 2. Nesuprantam, iš 17, nes dažnai ten būda prašo, iš 6 mėnesių duokit man 3, ir aš išvažiuoju čia iš 17, ta prasme, čia yra nesuvokimas. Jo, ir ta prasme, antiek, o aš jį pažinau, nu, 4 metus. Aš sakau, tu tyčiasi iš manęs, sako, kas to yra? Aš sakau, viskas, jokių dėrybų nieko nebėra. Ir aš taip, nu, tikrai supikau, tai man taip net skaudu buvo ir vis tiek kažkaip toliau jau tam buvo panevžiai. Ir aš ir vėl iš savo pusės sakau, iš principo, sakau, 2,5. Ir jis man persim, sako, ne, 2 daugiau neduosim. Ir aš sakau, nu, tai nepyk, sakau. Viskas panevžiai palikau, jis kaip o čia mes kalbėjom iš 17 mėnesių ten tas pusės man buvo. Čia, ta prasme, čia nu, neįtikėtina. Ta prasme, aš pats dėl savęs, kad vėl žaisti, nu, tikrai daug aukojau. Aš tam pačiam panevežiu ten, nu, būčiau. Panevežys geras tau ten, nu, sąlygas, tai jo, rūpinasi tavim, tikrai. Jo, viskas labai, šiaip apie panžių galiu pasakyti, tikrai labai atvarkingai ten ir tas treneris, kur buvo Portugalas, tikrai geras treniruotės buvo ir tikrai pati vadybą stengiasi, tikrai stengiasi dėl žaidėjo, dėl tai va, kas nežino, ar ten važiuoti, tikrai galiu rekomenduoti ir jo, viskas sakau, tiesiog man aš tada, bet mes tada labai atvirai aš kalbėjau, kad turiu sutartį ir kad nu, ta prasme, be jokių paslapčių viskas buvo sutartę, kad aš nežinau, ar galėsiu nusitraukti, ar kaip kas, ir aš tada galvojau, vasarį jau tikrai nusitrauksiu. Nes nu, aš tada sakau, bronis direktorius, aš sakau, tada aš vasarį atvažiuosiu, palaukiam tuos 3 mėnesius. O tada, vat, kai išvažiavau, direktoriai pasikeitė. Aš, kai vat, įsėdau lėktuvą, atleido tą direktorį, tas naujas atsirado, su nauju nebesusikalbėsi. Nu ir toks viskas prasidėjo, tokias nesąmonės. Tai galutiniam variantė? Nieko. Kažkada. Va, galiu. Po to. Va, nu iš tikrųjų, vat, man agentas, su kuriuo, vat, sakiau, 10-11 metų, jis man paskambino ir sako, aš nebežinau, ką daryti. Vat būdo, vat, tai va, sėdė prie telefono ir tu nežinai, ką sakyti viens kitam. Sako, aš nežinau. Atėjo tas laikas, agentas direktorius pradėjo nebekalbėti su mano agentu. Tai sako, aš jiems skambins, man nekeis, ką man daryt? Man neleidžia ten eit, nekelia ragintą. Nu, viskas, va sėdė kambarį ir galvoja, ką aš čia darau, kodėl aš sėdžiu. Ir, nu jo, kažkur atėjo tas laikas, kur ant galo aš irgi vėl nusileidau ten, nes nu, nebeišlaikiau galvoja, tiesiog man depresija. Kaip pasakius, nu, psichologiškai sunku labai. Labai sunku, aš ir tiek jau kiek praėjęs, tarkim, ir dar čia muša iš visų pusių, nu tai... Tai va, nustraukiu, grįžau ir dabar iš vis vagoju, čia verta dar kažkur kažką, nes kaip va sakė, pradžioje kalbėjom, ten vis tiek tie draudimai visokie ir tiesiog man, nežinau, nelabai matau dar prasmės kažką bandyti ar ir iš kitos finansiškų, man irgi neapsimoka, ta prasme. Ir... Kaip ir minėjai, ne, nebent iš jo, tos meilės futbolui. Nebent iš tos, bet... Bet Lukai iš meilės futbolui duomis parduotuvį nenuspirksti. Taip, čia faktas. Va, tiesos yra. Man buvo vienu metu... Kai buvo kiek 29 metai, aš turėjau Olandijos aukščiausios lygos klubo pasiūlymą, tuo metu aš buvau... Kokio? Rusijos... Heraklis. Heraklis, jo. Almėlą. Buvau nuvykęs tenais ir tuo metu buvo, žodžiu, po Dinamo, ten gero sezono, ta prasme, ir buvo klausęs, žinau, kad aš jau grįžau dabar... į pirmą lygą ir aš žinau, kad grįžau atgal Premier lygo, nes labai geras sezonas buvo. Dabar galiu atsakyti, kad nieko nemokės. Olandų lyga, tarp kitko, jie labai... O žinai, kad anksčiau buvo, čia prieš 15-20 metų apie legionierius kalbant, buvo įvestus minimalus reikalavimas legionierių algai, buvo 20 tūkstančių eurų. Ta prasme, tai jeigu nori tu legionierių turėti, prašau mokėk 20 tūkstančių. Nes jeigu pigesni, ta prasme, jų nereikalingi. Čia anksčiau buvo prieš 20 metų ir yra pažįstami mano, kurie jauni išvažiuodavo.
Sau, kadangi iš legionierius buvo ten minimas, buvo 20 tūkstančių eurų alga. Nebėra. Taip. Nebėra, čia jau senai 15. Tai kai aš nuvažiavau, nebebuvo to. Tai aš nuvažiavau kontraktą ant stalo padėjo. O aš žinau, kad po pirmos lygos man labai geras sezonas buvo grįžęs gal į Premier lygą. Ir žiūriu, ir sako, mašina pats nuomojas, būtą pats apsimokė, mokesčius pats susimokė, sako, kadangi dar tą... Ir sako, aš sako treneriui, direktoriui, sako, aš važiavau ant kitos pinigų sumos, ta prasme, už kurią aš jau taip nusileidžiu, taip, kaip pasakai, tu, aš jau nusileidžiu, aš Olandijoj, bet sako, ant tiek nusileisti, sako, tu, nuo kito, tu žaisi pagrindę, nuo kito sezono gausi tą, ką nori, ir taip buvo nusileidimas. Ir tada aš skambinu, atsiminu su žmogu, sakau, yra ir po to, sakau, yra toksai variantas, sakau, man 28 ar 29 buvo, sakau, arba aš savo vaikam rodau gražias nuotraukas, kaip aš žaidžiau gražiuose stadionuose, arba mes tiesiog turėsim ir atostogų ir geriau ir gyvensim, tai 29 metų, 28 nebereikia rinktis gražių nuotraukų, ar tenais, kaip tu sakai, galvoti meilės futbolui, nes, sakau, maksimui duonas neparduoda už medalį. Pinigus parduoda. Arūnas gerai šiaip žaidė tose šalyse, kur ten su mokesčiais nedraugauja. Aš visą laik mokesčių kiekvienais metais deklaruoju, nei kartu man neskambinu, aš mokesčių inspekcijos viskas deklaruota. Bet tik Lietuvoje, ne? A, ne, ten 10% mokėdavom, pensinių nemokėdavom. Kiek mokėt? 10. Tokios šalis ten buvo. Na, tai taip, aš supratau. Girdėjau apie tą šalis. Faina. Dar viena tokia tema, kurią norim paliest. 2015 metai. Aha. Lietuvos rinktinės rungtynės su San Marinu. Tribūnų nepasitenkinimas. Aha. Ir tavo... Gestai tribūnom, tildimas, pirštas prie lūpų. Aš kaip... kaip dabar visą tą situaciją atsimeni ir kaip ją dabar vertini tą savo poelgį? Aš po to iš vis skaičiau, kad faką kažkokį rodžiu. Nėra, nu, ne, tu tas kiek... Ne, ta prasme buvo parašyta. Jo, tai va, labai gerai, kad mes kalbam, nes tu ir prieš tai sakai, kad vienas kur būna parašo žurnalistą. Jo, aš pamenu, kad buvo... Fapą nerodė. Ne, tikrai nerodžiau. Ne, tu tiesiog po įvarčio... Jo, nu tai jo. Nes vėl įvedant į kontekstą, tada tenais per pridėtą laiką berods, ar ne, tik tai išsigelbėjot. Ir rungtynių metu skandavos ir gali, kiek dar galime būti lochais, jūs mus už... Jo, nežinau, sunkiai tema, sakau, tai noriu pasakyti dabar po daug metų, kad aš tikrai fako jokio nerodžiau ir tikrai niekur neįmanoma, kad aš būčiau rodęs. Jo, gesa nebuvo gal pati gražiausia. Jeigu atsukčiau laiką, nerodyčiau, daugiau, jo, nerodyčiau, bet... Bet emocijos aš suprantu. Jo, emocijos, per varžybas biškį kitaip yra, sunku paaiškinti, jo. Nes tos tribūnos Lietuvoje, ar ta prasme, tu nemalonu, tu atvažiuoji, aš tą pilnai suprantu, ta prasme, kaip, nu, kaip ir žiūrovo, iš dalies aš suprantu ir lūkai, bet kaip visą laiką atsukia atgal ir pagalvoji, galbūt, ne? Jo, nebūčiau, ne, tikrai nebūčiau nieko rodęs, būčiau... Pasidžiaugęs ir ten... Ta prasme, aš į dabartinę rinkinę galima pakalbėti, kai tu žiūri šono ir kai tu esi žaidęs. Ta prasme, aš abie pusės suprantu. Ta prasme, ir futbolinius fanai... ir nepasėdėjo. Dabar pats ar ne tribūnai sėdėdamas tą skanduotum. Aš suprantu, ką mato žiūrovai, ta prasme, rezultatų nėra. Treneriai keičiami, čia... Ta prasme, staty, ką tu nori. Aš dabar galiu pasakyti... Tu balauk, prie Pankratievo buvai, ar ne? Aš buvau prie Pankratievo. Prie Jankausko paskui. Jankausko, jo. Bet nesmė, ta prasme, mano manimu, aš dabar va, Ivanauską paskyrė, ne? Paliko. Tai aš manau, galėjau paimti ir bet ką. Aš nemanau, aš asmeniškai, rinktinės treneris, aš manau taip ar taip, jisai tavęs neišmokė žaisti. Jis tavęs taktinių schemų neišmokės. Tu turi su jo 3 dienos, tu atvažiuoji 3 treniruotės. Ta prasme, apie kokį mes trenerį kalbam? Kai va, man keista, nes nu čia gal reikia užsienėti. Ką užsienėtis padarys? Ką lietuvis? Rinktinės treneris? Jie turi palaikyti atmosferą gerą, sugebėti, kad visi draugautų, kad niekas nesipyktų, va, čia rinktinės ta... Ta prasme, Portugalija ir Ronaldo atvažiuoja, pradeda treneris aiškinti, kaip taktinė schema čia, mes žaidžiam Portugaliją. Nu, Ne, ten aš norėjau sakyti, kad yra kažkuris treneris dabar iš garsaus klubo, neatsimenu tik tai, kurio klubo treneris, tą ir pasakė, sako, aš stengiuosi jiem netrukdyti. Taip, ta prasme, aš, kaip sakom, reikia eiti tokią linkmę, ar tokią, kaip Va dabar direktoriai, kaip būna ten, dabar išrinko direktorių. Techninį direktorių. Ką daro techninis direktorius? Geras klausimas, aš vis dėlto nusvarbiausiu, kad va būtų tas... Na, jeigu čia galim pakalbėti apie tą temą. Nes, jo, mes čia tikrai... Nes, kaip būna direktoriai, mes turime žiūrėti, kokia linkme jis Lietuvos futbolas, ane? Ką tu žiūri, kokia linkme?
Tu federacijos dėdamas, tu man ką tu žiūri? U21 pasižiūri, 17, 19 ir ką? Aš nežinau, gal ten to žaidėjus stumdys tarp 19, 21, 21 nacionalinės. Ne, nu tai tie techniniai ne, tai direktoriai, jie vis tiek tu man tiesiog, aš bandau suprasti. Turi bendrauti su visom akademijom Lietuvos futbolo. Bet akademijos dyba vienai pagal Radlenką, vienai pagal Skarbalių. Ta prasme, va, tas techninio man irgi, ta prasme, aš valau kito paaiškinimo, ta prasme, ko aš tai įsivaizduoju, ta prasme, nu, kaip savo tokio mėgėjo nuomonė, kad nu, tuos, kur va, ten U21, tie žaidėjai, gal tie testas, bet jeigu ten treneriai už to techninio direktorio už nugaro susitars, kad tas toks pas mane žais, tas, kad, nu, tas bus kaip prie to Belgo turbūt, ta prasme, kur ten turbūt Belgas pabuvo, pinigų pasiėmė, išvažiavo, ta prasme. Tai duok dėvė, ta prasme, tas techninis direktorius ten tikrai tam, kur prieš tai dirbo Luksemburgė, Luksemburgė, jo, tikrai tą Luksemburgą pakėlė ir tikrai jisai ten aš esu matęs rungtynių tikrai įdomiausi žaidžia iš tų mažų šalių, pavadinkim, esu matęs tikrai ir net nežinau, kad jis ten čia vėlgi dirba. Klausimas, kiek yra to techninio direktoriaus, čia trenerio gal kas. Dirbti, ar ten, vat, nu, bet aš va taip prognozuočiau, jeigu neleis dirbti, jo po metų nebus. Jeigu žmogus turi savo nuomonę, tai yra vokietis, teisingai, taip. Turintis užnugariai, susidės. Vokietis. Mano prognozija, jeigu jam neleis dirbti, po metus išvažiuos. Nes vokietis, turintis užnugariai, turintis finansinį užnugariai, turintis savo nuomonę, tu gali ten kažkokiam nežinomam, kažkokiam vadovauti ir jis ten tuos pinigus pasiema, ateina, atvažiuoja, ai, nu, neklauso, bet algai eina. O šitas, pažiūrėsim, laikas parodys, bet jeigu jo neklausys, po metų jo nebus čia. Aštrai. Ne, tai va. Taip, nu, einam prie klausimų, ne, žiūrovų dar yra. Klausimų. Dar palauk, aš noriu dar keletą dalykų paliesti. Tai va, rinktinės dar, ką norėjau pasakyti, va, pavyzdžiui, iš sirgalių pusės, kaip pasakiau, suprantu, bet tai tas pats treneris, tu žaidėjai, kurie atvažiuoja, tu jo nieko nebeišmokysi. Ta prasme, tu rinktinės treneris, tu žaidėjai nieko neišmokysi visiškai. Ir aš, kaip būdavo mum patiem, ta prasme, gėda važiuoti, į Vilnių ir žais ant tos aikštės. Mes žinom prieš anglių, mum patiem žaidėjom gėda, kad mes ant tokios aikštės... Ta prasme, nu ir tavo keliams ten ne pats didžiausias ne, malonumas šiais, ant tos aikštės, ne? Tas federacijos ten aikštė... Na, aš žalgiris visą sezoną žaidžiu, aš nesivaizduoju. Aš įsivaizduoju, kad yra žaidėjai, kurie neatvažiuoja pas jos dėl šitos aikštės. Aš šitą nežinau, bet tikrai įsivaizduoju, kad taip yra. Pilnai pritariu, Lukai. Na va. Arba reikia mokėti didesnius pinigus, tada sako, jeigu aš atvažiuosiu, ta. Dėl to, kad žaisiu ten va ir to... Ta Žalgiris turi dabar čempioną, kiek ten gaus? Kiek gaus vieną... Ne, tai dabar iš savaldybę gaus, tai čia... Gal ir tavo paskambins, Lukai. Dar kalbant apie fanus, ar ne, tas apskritai per karjerą, žaidėjai Alborgė, žaidėjai Sportingė pabuvai, tas visas spaudimas iš fanų, kiek per karjerą jo jausdavai? Nedaug. Ką reiškia spaudimas? Nežinau. Nu va, tarkim, tas pats rinktinės, ar ne atvejis, nu, ten toks tikrai spaudimas iš sirgalių, tos visos skanduotės, viskas. Nu koks spaudimas? Na, aš nežinau, man, aš pažiūrėjau spaudimą, tai aš nejaučiu. Ne. Vat, kaip būdavo, pamžiūrėjau, antrojo lygoje atėjo treneris, ir ten irgi mums buvo paskutinė vieta, spaudimas, šitas Fronsek, vat, jis irgi Gladbach'e buvo, Wolfsburg'e dabar buvo antras treneris. Jis irgi atsistojo ir visi apie koks spaudimas, mums čia šitas laimės, atsistojo ir sakė, koks spaudimas, sakė, koks spaudimas. Ir mes aš niekada nepamiršiu, mes rūbiniai taip sėdim, ta prasme, ir jis, čia pirmą dieną buvo, kai jį paskyrė, jis ten atvažiavo ir jisai sako, kiek tu uždirbi, 20, tu 20, tu 15, tu 30, kokio spaudimo jūs kalbot, pasižiūrėkit, jis sako, pasižiūrėkit viens į kitą. Jūs vapšė, nu, ta prasme, koks spaudimas, sako, va, daktaras, kur mirti operuot, va, sako, va, čia spaudimas, sako, jeigu tu ne taip žirklutė pakei, nu, mir žmogus, va, čia sako spaudimas, o jūs sako... Čia Portugalijai Lūkui sakė taip? Ne, Vokietijai. O, va, laukiu istorijos, ta prasme, Maskvos Dinamo treneris, lygiai taip pat, tu vienas prie vieno žodžiu, sako, jums spaudimas čia su kažkuo ten su Spartakus, sako, daktaras, kuris operuoja, spaudimą jaučia, nes jeigu širdį blogai iš poro žmogus numirs, va čia ten yra spaudimas, o jūs sako, su tokiais pinigais, kokie spaudimai, jūs eikit, žaikit savo darbą dirbti. Nu, mums sako, eikit ir dėkokit Dievui, sako, spaudimai jūs. Ir Lūkai dar, Lūko atveju apie spaudimą futbolininkui, iš tų fanų va, didžiausias yra spaudimas ir psichologiškai sunkiausia futbolininkui, kai va spaudžia sporto direktorius, kaip yra, kaip tave nepriema į treniruotę, kaip tu ateini į treniruotę, yra atveju, kaip stovi prie durų ir tu turi nufilmuoti save, kad tu atėjai į treniruotę, nes po to galbūt direktorius, ir tu neteisi tą dieną į treniruotę,
kaip buvo, tu praeitame podcast'e pasakojai apie tai, kad pirmą punktą įspėjimas ir kontrakto nutraukimas. Jie laukia to punkto, kada jis neteis. Yra tokių žaidėjų, kurie ateina prie durų, pastovi save nufilmuoja ir eina namo, kad sakytų, aš tą dieną buvau atėjęs, man durys užrakintos. Va čia yra futbolininkai pats nemaloniausias dalykas, kai tu atidavei tenais tą, ir čia tikrai daug futbolininkų sudėra, čia nėra vienintelis tas Luko atvejis, čia yra labai tikrai Luko atvejis tas, kad tu supranti, kad Daug politikos. Daug čia realiai politikos. Man dabar, kaip grįžtam, Vokietijai tas pats buvo. Aš kalbu su direktorium ir sėdi jo pavaduotojai. Ir viską klauso. Nu, jeigu kažkas bus, tai tikrai jis sakys taip, nesakė. Viskas bus prieš tave. Aš būdavo atsisėdu, treneris, antras treneris, direktorius ir jinai, keturiesi. Prieš tave vien. Prieš mane ir aš net nekalbu. Jie man kažkas sako, na, aš, Nes tu, nu, tu mažą smulkmeną pasakysi. Ir jie tokie turės sakys, jisai pradėjo čia kažką, ir vis tu nieko nepadarysi. Tai aš pirmą kartą nuėjau, po to man agentas pasakė, tu net nebeini tos pokalbius. Sako, tu pasiim draugą. Aš kitą kartą sakau, atvažiuok pokalbį, sakau, aš draugą pasimsiu. Sako, va, draugas prie manęs sėdės. Sako, čia mano, va, sako, sutartys mūsų, jis mano asmeniškas padėjęs, va. Aš tik su juo važiuoju. Ir manęs nebekvietė. Tai va, čia yra žymiai sunkiai. Čia yra spaudimas. O fanų spaudimas, tai... Tai prisitaikai. Fanas liks fanas. Optibet. Lažybos. Optibet. Lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, o žiniasklaida? Ar skaitydavai? Ne. Nu, ta prasme... Atkreipdavai dėmesį jo, skaitydamas? Jo, paskaitydavai, ta prasme, bet niekada nekreipdavau dėmesį. Žinai, Lukai, kada reikia... Nu, vis tiek žmogus yra... Jis nori žinoti, apie ką rašo, aš visą laiką sakau, kad reikia skaityti, jeigu komentarus užėjinti, nu, jaunystėj galbūt daugiau ten sakyti, bet aš sakydavau visą laiką, po laimėtų varžybų eini skaityti komentarus, po pralaužtų uždarį kompiuterį, eini treniruojasi viskas, ta prasme, nes ten nu, tikrai ten būna tokių nu, nesąmonių ir va, tu pats, žmogus toksai visą laiką jis nori žinoti, ta prasme, ir kuris sakys, kad aš gyvenime neskaičiau komentarų, aš nepatikėsiu. Ta prasme, esi skaitęs, bet esmė, kad ten geriau skaityti po laimėt rungtynių. Aš sakau kaip ir per žinias. Per žinias nieko gero nepasako. Ta prasme, tik problemas. Kam skaityti, žiūrėti, nežinau. Gerai, tai paskutiniai mūsų daliai galim pereiti prie žiūrovų klausimų. Jų šiaip nėra labai daug. Ir tau bus, Lukai, užduotis iš tų, ką dabar užduosiu klausimų tų žiūrovų, išrinkt, kuris tau labiausiai patinka ir mes turėsim nuo podcasto tinklalaidės prizų. Nu va. Tai visų pirma, jeigu negrįši į aikštę, ar yra planų likti prie futbolo kitoje srityje? Neturiu atsakymą. Pats, kaip sakiau, pats galvoju, gal nežinau, kažkaip norėtųsi, bet kažkaip, jeigu kažkaip planuoju Lietuvoje gyventi, nematau. Tu net nežinai dar kur gyvensi, ne? Ne, nu, tai tikriausiai Lietuvoje gyvensi, bet... Jeigu čia liekant, tai aš, ta prasme, nu... Šansų mažai. Šansų visada yra. Jo, bet net nežinočiau, kur pradėti, ta prasme, vaikus treniruoti, ar direktorių kokius, nežinau, neturiu atsakymą. Jeva klausia, kokios įsimintiniausios tavo karjeros rungtynės? Nu jo, čia pažiūrėjau iš kokio aspekto, iš asmeniško ar iš atmosferos čia. Nu čia jau kaip... Jo. Pirma mintis gal kur iššovė gal. Su Liechtensteinu. Prieš San Marino, LFF. San Marino. Gal Danius tokios, aš pasakyčiau, jos buvo... Nors ne, gal. Ne, nežinau. Galiu gal Danijos taurės finalą, nes ne vien dėl tų rungtynių, gal dėl visos tos savaitės, nes mes sekmadienį tapom čempionais, taurės finalas buvo ketvirtadienį, o mes baliavojom iki trečiadienio. Visa komanda, ne vienas. Ne, nu, tai ten visa komanda sekmadienį, mes ten vienetais, kad ten iš tikrųjų prabaliavojom 3-4 dienas ir nuskrydom ketvirtadienį. Kur pusė komandos buvo pasiruošę, kiti tokie, ir 4-2 laimėjom prieš Kopenhagos stadioną. Tai ir ta prasme, tiesiog prasitėsi viskas, gal tos atrungtynės, arba trečio lygo, va, tas pirmas, kur sakiau, kur buvo 5000 trečios lygos, jo. Vieno iš tų dviejų rinkčiaus. Čia dabar labai geras klausimas į tą, šitą, va, kur minėjai, kokie važiavot į finalą. Ar negalvoji, kad tavo laisvas gyvenimo būdas sutrukdė tau daugiau pasiekti? Ar keistum kažką?
Sunku pasakyti. Nekeisla. Tikriausiai ne. ne. Jo, yra tiesos. Aš čia, kas žino, tikrai nebuvo pats didžiausias profesionalas, ta prasme, kas liečia miegą, mitybą. Ir dažniau mėsą nuėdavau, kai kiti... Jo, tiesos yra kažkiek. Ir tikriausiai, kad nežinau, ar būčiau daugiau pasiekęs, bet kad kenkia, tai aš tikiu, jo, ir dažnai nesimiegoju treniruotis, nu, yra kaip yra toks, nežinau. O kaip galvoji, ta užklasinė veikla prie tų traumų kažkiek turėjo kažkokios įtakos reabilitacijai, galbūt galų gale? Gal taip. Gal vis dėlto, jeigu bėdnas, bet teisingas, tai gal turėjo, bet čia sunku atsakyti, kai tu du kartą, prasme, kai du kart sąžiningai viską darėjai, to trečią kart vėl tas pats ir ketvirtą, nu tai kažkada tu pats galvoji, ar dėl ko, nu nežinau, būčiau valgęs ryžis galbūt geriau, nežinau. ne, bet kas iš profesionalizmo, profesionalo pusės, jo, pasileidęs buvo visą tą karjerą. Ir dar aš tada nuo savęs lūkį klausimą, kur daugiau išleidęs pinigų, mašinam ar kazino? Kazino. Gal kazino. Nu, savo mašiną praradęs. Na, mašiną niekada nelaimėsi. Ne, mašiną yra. Bet kazino irgi. Ne, bet kai vat pažiūri atgal, tai tikrai ir daug nesąmonių pridaręs. Ir jeigu taip atvirai kalbant, ir daug nesąmonių, bet nu... Nu, gerai, aš irgi pridėsiu klausimą prie... Vieną kartą gyvenam, kaip sakant. Pridėsiu klausimą prie Arūno. Koks yra, nežinau, kvailiausias, durniausias pirkinys, kurio, nežinau, nusipirkai ir paskui galvoji, kam čia reikia? Poršas. Ne, Poršas tai faina. ne, nebuvo ten, kad... Nežinau, buvo kažkada toks, vat, šiandien mašinai su Arūnu kalbėjom apie tai irgi, kad, ta prasme, aš sakau, kad tai atrodo šalies labai durna, pavyzdžiui, kai mat, kiti mato, ne, tiek uždirba ir ten... Aš manau, vat, aš ir... Iš patirties kalbu, kad daug futbolistų tikrai mes tų pinigų nelabai vertinam. Nes, ta prasme, mes nedirbam, mum jos duoda, mes nedirbam už savo pinigus, mum tiesiog jos duoda, tai mes jos taip ir išleidžiam, kaip mum jos dovanoja. Ne visi, bet aš žinau daug, tikrai daug žmonių, kurie jos, vat, kaip gauna, taip ir ištaško. Ta prasme, žinau daug futbolistų, kurie uždirba 10-15 tūkstančių ir gyvena nuo mėnesio iki mėnesio. Ta prasme, jau paskutinės dvi dienas jau algos laukia. Tai aš atsimenu, dar nuvažiavau, ten žmonės kosminį kontraktą, klausė, 5, ne vėluodavo ten, sakau, o 3 dienos iki algų lyko. Aš paslaugau du būti Dubajui, sako, 3, galvoju, aš gaunu čia, tuos pirmą algą galvoju, aš ir tą pirkti, tai turi, ir dar pasitaupęs iš tos Lietuvos, ta prasme, o ten, sako, 3 dienos iki algos, reikia, kad greičiau sumokėtų. Būti Dubajui, jam tai žiūri. Jo, bet tai, aš manau, va, gali, tikrai mes, nu, aš manau, tai yra tame, kad, va, pavyzdžiui, aš žinau, kad ir daug, vat, ir šiaip, daug lošia, ta prasme, azartinių žaidimus, labai daug žmonių žaidėjo, ta prasme, nes gal ir trūksa to adrenalino tokio, ir tu automatiškai, jeigu tu daugiau uždirbi, tu už daugiau loši, ar ten, pavyzdžiui, nes, nu, tu mažiom sumom, tai sako, tai, ne, užvedu. Taik pasatyk tos 10 eurų, nu. Nu, tai ką man įdomu, sako, 10 eurų satyti? Aš atsimenu, kai rinkinį pokerį atsimenį žaisdavom. Pradėdavai nuo 1 euro, bet kai Lukas žaisdavo, ten būdavo didžiausi bankai. 2000 eurų siekdavo, ta prasme, ten su Luku geriau neprasidėti, jeigu ten ateini su 100 eurų, tai eini namus, tai kambarį mėguot. Tai tame klausime, Lukas tikrai yra azartiškas, dėl to aš ir buvo klausimas, ar tiek mašin turės, tai kur daugiau išleidė. Ne, sakau, viskas prasideda lengvi pinigai, daug laiko, daug laisvalaikio. Kaip ir va, sakau, kalbėjom, Arūnas irgi pirkdavo, aš tikrai ne aš vienas, Maikės pirki po 500 eurų. Ten batai 800. Tai reikia praeiti, kad po to suprasti, kad tai dėti. Jo, turi tas laikas praeiti, vat, mes dar šiandien kalbėjom, kad nu, tu supranti, kad... Ne, nešalaimės. Nu tai va, taip pat, jis kalbė po to numėti, aš jau pusę pamečiau. Nu tai va, čia... Kiek meksinio nusiperkė, vat, daini miestą, 500 meksinės, nebėra. O, ir vėl. Nu... Jo. Gerai, kaip traumos paveikia psichologiją? Labai, ypač paskutinė va šita, gal lūžis buvo tada, kai sakau, va, atėjau į aikštį ir negalėjau kelio pasukti, nu tada jau kažkur save net pasidaviau. Realiai ir jau šitą va
šitos vat, metus jau tikrai ne, ne, gal pradžioje metų vakar Panevėžy buvau dar kažką tikėjaus, bet vat, kai išskridau, aš tada supratau, kad kai direktorius, aš jau žinojau, aš buvau sustaikęs, kad aš tikriausiai nebegrįšiu ir, ir tai vat iki dabar vat, ir taip, taip pat manau, nes nu, tikrai esu pavardinti, labai sunku paaiškinti, kas, kas nėra tos situacijos, tu ta prasme, tu treniruojas 5 dienas ir tau vat, pradedi galvot, kam čia viskas, po to nueini, užgeri 5-6. Ir tada galvoji, kam aš čia treniruoju su savaitę. Ta prasme, jokio tikslo. Tu per vieną dieną, ką tu dirbai 5 dienas, ir po to jau neini pirmadienį ir vėl. Nu, ir tokio, jo, pas, aš galiu pasakyti, pas mane yra ta tokia, vat, kaip ir tokia depresija vat, prasideda daryti, kur negerai. Vat. Aš manau, vat, po tiek traumą tikrai sunku. Ir... Nežinau, jau turi būti psichologiškai, kad po 3 metų ar ten grįžti, tai aš neįsivaizduoju. Bet jie nusivažiavai labai, nu, tik, kad ten psichologų pagalbas ar šeima sakė, kad ten savaitėm jau ten tavęs dingsti kažkur, nebuvo tokio? Buvo psichologai, buvo, jo, šiaip, buvo. Jo, einu. Einė, jo? Jo, jo, sunku, nu, ta prasme... Gerai, šeima turi. Ne, šeima turi, jo, viskas, ne, bet šiaip, nu, aš visą gyvenimą tu žaidi futbolą, nu, nu 6 metų, dabar viskas, tu nebežaidi. Ką daryti toliau? Ką daryti? Ir aš pavyzdžiui, aš kaip ir sakiau, ten vat, su žmona piksas spintos nemoka sudėti. Nors sakau, nu, pas mus visą gyvenimą taip tu paskambini, tu atvažiuoji, tas spintas sudėda. Nu, net sportingia valgyti, tu užrašydavai, ką nori. Jo, tu užrašai valgyti, ką tu nemoki, nu tai ką žinau, sakau, ne, nu tokie, neskau, kad ten visiškai kvili, bet nu tiesiog, kur tu nesirūpinai tais dalykais, kur dabar tau atrodo reikia rūpintis. Ir sunku, ir šiaip, vat, daug kas manęs klausia, tai ką tu veiksi dabar, ką tu darysi? Tai aš sakau, aš dabar žaidžiau 20 metų futbolą, dabar praėjo meno, jūs manęs jau klausėt, ką aš veiksiu, sakau. Aš nežinau, sakau, tu sakau, jūs man pasakyk, ką man daryt? Ne, tai vis tiek kažkaip reikia, ne, tai kažkaip, nu, tai tu man kaip sakyk? Ir visi, ne, tai kažkaip vis tiek reikia judėti. Ne, tai sakau, kaip? Ne, nu, tai nežinau. Ir visi, va, daug kas, ne, tai vis tiek reikia kažką galvoti, nu, tai sakau, galvok, ką? Ne, tai tu turi žinot, kas tau patinka, tai sakau, aš nežinau, aš visą gyvenimą futbolą žiūrėčiau. Čia kaip žmogus iš kalėjimo, aš įsivaizduoju, 20 metų išeina, ką veiksi? Nu, tai naisiu, pavalgysiu, nu, ta prasme, tai kaip dabar gyvensi, iš ko gyvensi? Va, tik iš kalėjimo, šėjas duris atsidarė, ką veiksi, ką darysi, kur dirbsi? Nu, ką jis tau gali atsakyti? Tai man, va, tokia panaši situacija, kad aš tikrai, va... Tavo Lūkų atveju dar džiugina, kad ta socialinė garantija iš Vokietijos. Dar būtų tau sunkiau, jeigu tu neturėtum to, neateitų žinutę tau iš... Jo, bet čia vėl ta kita pusė, kad aš, pavyzdžiui, tą invalidumą daryt, aš nebegalėsiu niekada futbolą žaisti profesionaliai. Tai aš va, esu dabar tam, kad ar tu nori dar žaisti ar ne. Jo, tu, ta prasme, jeigu aš dabar eisiu žaisti ir man kažkas sakys, aš to nebeturėsiu. Tai ar man verta eis žaisti ar ne. Tai vat, sakau, daug yra tų, kad turi apsispręsti tiesiog. Tu turi nueiti tada ir sakyti durdymo viskas, aš nebežaisiu jokio futbolo, man blogai su koja ir viskas. Arba tu eini, treniruojasi ir bandai. Ne, ten išmoka turbūt dar priklausys tau. Tai. Jo, nu kažkai, nu bet jo, bet tu turi apsispręsti, aišku, aš sakau, aš va, tik grįžau į Lietuvą prieš 3 savaitės ir man pačiam reikia nuspręsti ir tada aš toliau darysiu ir sakau, jeigu tu tą, pavyzdžiui, Vokietyrą mokslas apmoka tau 3 metus, va kaip kabėjom, tai tu turi pirmą sužinot, ką tu nori mokytis, ar kur, ar tu nori su futbolu, ar tu be futbolo. Aš, ta prasme, sakau, aš tikrai neapsisprendęs savę ir nežinau. Bet kai jau žinosiu, pranešiu. Ir paskutinis klausimas, ar esi su savimi žaidęs per FIFA žaidimą? Ne. Ta prasme, jo, gal... Nu, nes vis tiek ir Alborgo komanda būdavo FIFA, jo, ir Sportinga vėliau. Svečios, aš, pavyzdžiui, PlayStation'o niekada neturėjau, bet kiek gyvenu, aš aplamai su Facebook'o va nesinaudojau daug metų, gal 2-3 metai. Turiu seną Nokia telefoną. Ta prasme, aš buvo laikas, labai buvo priklausomas nuo tai Instagram'o, va, skrolinė, kol supratai, ką aš čia darau. Ta prasme, praskrolinė ir tada refreshinė, ir ta refresh'o skrolinė. Tai va, aš ne, su socialiniais tai žaidimas nelabai draugauju ir... Gerai, tai buvo pirmasis podcastas Kalbina. Manau, kad startas labai įdomus. Čia buvo Lukas Palvis. Lukai, ačiū, kad atėjai. Arūnas Klimavičius ir aš, Lukas Gintautas. Klausykit mus Spotify, klausykit mus YouTube, Podbean ir visose kitose platformose. Ir ką, susitiksime kitą kartą. Ačiū, Lukai, dar kartą ir iki. Auf Wiedersehen.
OptiBet. Lažybos. OptiBet. Lažybos. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.